supranti, kas yra? Aš tai galvoju, kad kai ateis diena, kai mes normaliai pradėsim ir viskas įsirašys pas mus, tai tą na. Pačią sekundę reikės uždaryti šitą visą, nes reiškia, kad jau tu pasiekiai zen. A, aš galvoju prie kito įsiklausimą, kad kokybinis šuolis bus tada. Nes ne. Viskas labai kokybiškai bus. Ne, mes prarastume pusę savo žavės. Aš labai gerai atsimenu, mes kažkada su Šliku atsisėdom ir buvo tokia gera nuotaika, atsimenu, įrašinėjom tą seną gerą mūsų senų rungtynių komentavimą. Ir aš taip gerai varau, ten įsijautęs, viskas ten einasi, jaučiu, kad bairis žvengiam čia su Šliku. Geriausia visų laikų laida mūsų. Ir sėdi Lekas, pachmelingas ten po kažkokio tai balio. Polkel uždarimo. Polkel uždarimo. Po valandos, sako, iš kebra, sorry. Ir jisai net sėdi ant grindų, šiaip tai Lekas paprastai stovi, žinai. Ir jisai tada po 5 minučių ir taip, žinai, neįrašiau, žinokit. Bet tu tokiu savo nusikaltus balsu. Jo. Tai aš atsimenu, aš dar kaip aš, o žinai, Šlikas, kaip jisai nebesivaldo. Tai tu kažkaip atleisti reikia. Kažkaip atleisti reikia. Jisai iškart tuo senominiu būdu, galvas reikia kažkam kapoti. Tai jisai dar kokį mėnesį laiko Lekai ėdė. Lekai buvo tai vienas skaudžiausias, manau, skaudžiausias kol kas nutikimas. Jo. Ir kol kas dabar jisai jau po švenčių nebeina. Pasimokė. Į darbą. Po švenčių geriau nepasirodo darbe. Lekas daugiau jau niekada nebebus toks. Ne. Po to atveju. Jis jau kitoks. Kokybinis šuolis. Profesionalesnis. Na, mūsų laidoje šiandien rimtoje politinė debatų laidoje dalyvauja. Vėl nerašiai. Viskas gerai. Lukas Malinauskas, Augustas Šuliauskas ir Karolis T. Tai? Kodėl galim pradėti. Sakai, Karolį Tiškevičių. Tiškevičius. Šiandien mes turim, aišku, dėmesį skirti Lietuvos rinktiniai, kuris sužaidė savo pagrindinės rungtynės, kol kas didžiausias rungtynės pasirengimo ciklą pasaulio čempionatui su prancūzais. Tai aišku, kad panalizuosim visą tą situaciją, pakalbėsim ir apie pasaulio čempionato kitų komandų draugiškas rungtynės. Turbūt jau dabar vis aktualiau, kaip atrodo slovėnai, kaip atrodo graikai, kaip atrodo tas pats serbas ar netgi vadinkim amerikonų. Nuklysim ir į Lietuvos krepšinio lygą, ten jau pavyzdžiui Lietkabelis artėja prie komplektacijos pabaigos, liko tik vieną gynėją pasirašyti, yra ir iš ten kažkokių naujienų, net Nevėžis baigė komplektaciją. Paskelbė jau viskas. Vulfs. Tuo pačiu mažiai, kai jau pradėjo pasirašymą, turbūt anksčiausiai iš visų komandų. Kaip Prancūzijos kokiai lygai, nuo rūpjūčio pradžios. Nu. Ten Mariukas turbūt paėmęs ant griežtų visas, nori. Paruošti. Vilkas atėjo į Vilnių, jau irgi prasinešė ir stendą iškelti sostinį. Prikabinėjo ir su skirtingais šūkiais, kad Ozas dar labiau skambės. Visokie... O kodėl Ozas? Čia apie prekybos centrą ar kaip? Nes arena yra Ozo parke. Okay. Tai va, nu ir aišku, pačiupinėsim dar šiek tiek daugiau ir Eurolygos naujienas, kas čia kur atėjo, Barcelona, Jabari Parkeris, Augusto Šuliausko, kaip suprantu, laukia rentas apie šį įspūdingą amerikietį, ne? Na, pažiūrėsim. Kažką turim paruošę. Tai pakrapštysim krepšinį iš vidaus, sakykime. Tai. Kas yra? Kodėl reakcija iš karto? Patinka ta insaidas. Bet šiaip aš norėčiau vyrai pasidžiaugti, kad mes turim vis normalesnių partnerių mūsų laidoj. Ir stebėtina, bet mes netgi prisitraukim tokio lygio bičiulį į draugiją prie šito stalo, kaip kad interneto vizija. Interneto vizija tai yra svetainių talpinimo, konkrečiai serverių palaikymo ir domenų kūrimo arba domenų pardavimo įsigijimo platformą. Pavyzdžiui, aš turėjau ilgus metus Tiškevičius LT, pirkau jį iš šitų dviejų merginų, iv.lt, interneto vizija. Tai yra. Ir aš Tiškevičius LT turėjau, kol nesibaigė galiojimas, aš nepratęsiau, kažkas tada mano tą domeną nusipirko. Susikūrė L paštą mano seną, Karolis Etatiskevičius LT ant viršaus ir pavogė mano Facebooką. Tu buvai registravęs ant to. Jo. Ir visą tai tu gali daryti per vieną platformą, tai yra interneto vizija. Tiek svetainės domeno sukūrimas ir palaikymas, tiek serverių priklausomai nuo poreikio, dydžiai, talpa serverių irgi yra pas juos, tu irgi gali įsigyti interneto vizijoje, tiek elektroninio, individualaus, unikalaus elektroninio pašto sukūrimas ir palaikymas irgi yra vienoje vietoje. Tai lietuviškas, garantuotas, sėkmingas, daug metų veikiantis verslas, tarp kitko Basket News LT, irgi yra sukurti interneto vizijoje. Basket News LT domenas yra iš jų pirktas ir 20 metų palaikomas. Šitų dviejų asmeniškai, šitų dviejų merginų. Stovi. Ant jų pečių. Taip. Labai tvarkingai ir sėkmingai verslas klostasi. Taip. O tavo verslas kaip klostasi? Vidutiniškai. Sakykime taip. Kas yra labai svarbu žinoti apie interneto viziją? Na, tai pirmiausia yra lietuviai. Tu perki iš lietuvio tiek savo domeną,
galit patikrinti, kokie domenai yra laisvi, irgi pas juos iv.lt ir tu gauni suportą visą parą, nesvarbu, kada tau kas atsitiktų, na, serveris lūžta, o kartais didelis verslas stovi didelių dalykų, didelis serveriai ir aišku, kad visaip gali atsitikti, ar stringa kažkas, ar hakinimas, ar atakos, ar saugumo problemos, visą parą tu gali pasiekti juos tiek čato pagalba, tiek elektroniniais laiškais, tiek telefonu gali paskambinti, dabar aš neatsimenu, kurią iš jų. Ir viskas ant šitų dviejų žmonių. Jo. Stipru. Nu, gal dar kokie 30 ten rasi. aš bandžiau gilintis, kas yra ISO ir TR3. Tai yra sertifikatai, standartai, kuriuos atitikti nėra paprasta. Tai interneto vizija atitinka šitus tarptautinius sertifikatus, tarptautinius standartus, kas reiškia, jog tiek saugumas, tiek talpos, tiek serverių prižiūrimumas yra aukščiausio lygio. Tu negali gauti tokių standartų ir tokių sertifikatų už dyką. Tai kviečiu susikurti svetainės. Jeigu reikia svetainę, jeigu reikia vien hostingą, tai yra serverio palaikymą, naudojantis interneto vizijos legendos, sakyčiau, kad interneto legendos paslaugomis. Nu, tai kai lietuviai daro, tai daro gerai. Nedaro šypsą. Mhm. Ir... O kas yra dar smagiau, kad dabar dar yra ir nuolaidos kodas, kaip visada, netgi ne nuolaidos kodas, o konkreti nuoroda, mes ją ir patalpinsim ir šito mūsų podcasto prašymę, tai iv.lt, pasvirasis brūkšnelis Basket News, su šita nuoroda jūs gaunate 20% premiją antram pirkimui, kažkieno pirkimui interneto vizijoje. Pavyzdžiui, nusiperkat domeną, sumokat ten, tarkim, už Tiškevičius.lt kokius ten 7 ar 9 eurus, ir nuo šitos sumos tu gauni 20% kitam kažkokiam pirkimui, tarkim, serverio pirkimui interneto vizijoje. Bet tu gausi nuo ten, sakykime, jeigu nuo domeno pigaus, ne, 20% tai gal nelabai apsimoka, nes bus keli eurai, bet tada apsimoka pirkti arba brangų domeną, arba serverį kažkokį brangesnį. Tada tu nuo šitos sumos jau kitam pirkimui turėsi 20%. Okay. Tai arba plano pratesimui, kas kitais metais atsitinka, arba dar kažkokiam naujam pirkiniui, kaip elektroniniui paštui ir taip toliau. Šiaip čia tokia verslo idėja Amerikoje būna, kad žmonės tiesiog perka kuo daugiau domenų, po to bando atspėti, kas bus trendas ateity ir tada bando juos parduoti vėliau už, tarkim, 5 metų už daug brangesnę sumą. Tai vat tiesiog va toks dalykas. Žinai, kas taip su mums su Basket News komu panašiai buvo, jo. Reikėjo perpirkti? Jo, kažkoks kiparisas turėjo tą Basket News komą ir kiek ten Jonas derėjosi, kiek jis ten skambino ir ten motinai, ten per giminės jau. Ten pradžiai ten norėjo 10, ten paskui ten grasinimai. Nu, labai labai įdomi istorija. Tai jo. Bet esmė, kad negalim atrodo asmenvardžio pasisavinti, tarkim. Nu, tu nusipirksi mano, tarkim. Ir aš galiu labai lengvai, jums atrodo, susigražinti. Negalėsi, tu būti Lukas Malinauskas, aš LT. Ir iš to uždirbti. Nu, dar čia reikia pasitikslinti, bet nu, bet mano Tiškevičius LT tai nusipirko domeną. Bet tu susigražinai per kur? Bet tai žinai, Tiškevičius tai ne vienas gali būti. LT. Nu, bet tai koks skirtumas? Tai? Nu, čia dar reikia. Nežinau, tikrai. Tai va, tai norėčiau, kad... Teltumėtės į šitą platformą ir atsiradus poreikį susikurti savo svetainę arba serveriams įsigyti, nes ir akcijos, ir kainos, ir lietuviškumas, ir suportas, ir dabartinė net ir mūsų nuolaida praktiškai jūs įpareigoja tenai užsukti. O dabar užsukim gal į krepšinį. Taip. Važiuojam. Vakaro. Vakaro, nu. Ką apie vakarą? Pamatėm kol kas tikrai savo pajėgumą. Nu, realiai skirtingo lygio komandos, ką? Gal tikro pajėgumą dar nepamatėm, nes visgi draugiškas etapas, draugiškų rungtynių etapas, bet esmė, kad nu, geras testas, labai geras, apnuoginęs realiai visą komandą. O kodėl mes nepamatėm savo tikrojo pajėgumo? Kodėl tu taip galvoji? Aš galvoju, kad čia buvo labai arti tiesos. Kad arti tiesos taip, bet kad visiška tiesa, aš nemanau. Aišku, nu, taip gal norisi netikėti to, ką mačiau vakar ir nenori priimt tokio, kad esam tokio pajėgumo, bet aš tikiu, kad nu, procese tie vyrai dar gali eiti priekį, tai ir kokybinė prasme, ir aišku, mes neplenksim ten tokių komandų kaip Prancūzija, turbūt ten talento prasme ir kažko, bet noro, fiziškumo, susižaidimo prasme, manom, kad mes galim dar daug eiti priekį. Man atrodo, jo, vyrukai tikrai gali dar žingsnį į priekį, bet nu, reikia suprasti, kad prancūzai turbūt yra bent jau mano akim tai vieni iš pagrindinių favoritų viso šito čempionato, gal jie ir nežais gražiai, kaip jie nežaidė gražiai praeitais metais, bet jie su tokia gynyba ir su tokiais žaidėjais polime, tai nu, prieš bet ką gali laimėti, ypač vienose rungtynėse. Tai matėm ir vakar, kaip lietuviams prastai sekėsi tvarkyti su ta gynyba agresyve. Batumas spaudžia mūsų perimetro žaidėjus, gali agresyviai spausti, nes nebijo, kad jie apeis, nes Goberas tada būdos aikštelį laukia.
ir mes nieko negalim padaryti. Ir dar vat vakrištos gynybos, tai man labai įsiminė ta aikštės jų gynyba. Labai įdomus planas ir manau, kad jei kažkas žiūrės iš varžovų mūsų šitas rungtynės, tada sakys, ok, prieš lietuvius visai įdomiai šitas dalykas turėtų veikti. Tu atsistoji aikštę, neleidi duot kamulio GV, priimt kamulio anksti ir tada perinį asmeninę gynybą. Ir lietuviai nebežino atrodo, ką daryti. Tai, nežinau, man atrodo, iš visų šitų dviejų komandų lietuvių ir prancūzų neverta lyginti ir gerai, kad net nežaisim iki pusfinalio su jais. Natrausia, mums reikia, manau, šiais metais vis tiek galvoti, kaip apsižaist graikus ir juotkalnyje. Labiau. Nu, pirma, ir, gal, dabar... ir gal Serbija, sakykime, ne, taip žiūrint labai į priekį. Serbija ketvirtfinalis gali būti, ne tada. Na, aš... Nes tai irgi Serbija, be jokio kad... įveikiamas varžovas. Ar tu irgi sakytum, kad čia jau irgi kita lentyna visai? Aš sakyčiau, kad kita lentyna, irgi serbai, mačiau tik vienas draugiškas jų, kaip žaidė su graikais dabar. Tai Milutinovas aukščiausių lygą geroj formoj, gynėjų linija irgi įspūdinga, Bogdanovičius iš NBA. Mm-hmm. Nu, nelabai iš tikro matau ten daug variantų. Sakau, man svarbiausia, kad Juodkalnyje ir Graikija būtų apsižaistas, net Juodkalnyje galvoja, kad bus toks juodas arkliukas gali būti net šitos tos čempionato pusės. Nes jeigu mes prasileistume nuo Juodkalnyjos, tai ir ta mūsų matematika visai šankstinė keičiasi, ne? Taip. Nu, tarkim, jeigu tu net neužėmi savo pirmam etape pirmos vietos, ką mes jau taip tarsi čia skaičiuojam kaip by default, kitaip būti negali, ne? Tai tada, ir tada sakom, užimam savo grupę pirmą vietą, išeinam į kitą etapą, tenai pralošiam Amerikai, laimim prieš graikus ir išeinam į ketvirtfinalį kaip antra komanda to antro etapo. Tai jeigu čia nebus taip lengva. Tai čia ne faktas, nes jeigu tu Juodkalnyjai prasileistum, tada ta matematika dar kitokia. Tada Juodkalnyjai tai tą patį galvoja tada, kad jiems reikia graiką apsilošti ir jie ketvirtfinalį, ne? Ir jie visai simpatiška komanda, tai turi ir dubulį ir šitą kitą aukštą Vučevičių iš NBA, Kendrickas Perry. Dabar Michailovičius primėtė ten virš 20. Taip, jisai irgi solidus gynėjas, nuo solo ten kyla. Kendrickas Perry, nu, matėm, puikiai žinom, ką jis gali padaryti ir praeitų metų čempionatė Europos darė. Tai... Tu pradedi vardinti, tada kyla klausimas, ar mes tikrai stipresni net ir sudėties prasme už Juodkalnyje, žinai? Manau, kad sudėties... Ar tiek stipresni, kad čia galim tiesiog sakyti... Ne, kad bus lengva, tai aš tikrai nesakyčiau, kad bus lengva. Ta prasme, jie turi tikrai gerą perimetro žaidėją, jie turi du gerus aukštus žmonės, vieną, kuris gali ištraukti JV iš baudos aikštelės ir turi dar kelis solidžius rotacijos žaidėjus. Tai turi tokią 6-7 žaidėjų rotaciją, kur aš galvoju, kad lietuviai turėtų juos įveikti, bet čia tikrai nebus lengvas pasivaikščiamas, kaip gal kai kurie galvoja. Žmonės galėtų sakyti, kad ir aišku, sako jau turbūt galvose ne vienas, ką čia verkėt, pralaimėjo draugiškas rungtynės Prancūzijoje, čia dar visokie tai testai vyksta ir čia nėra ką labai nervintis, tai turbūt to ypatingo nervinimus ir nėra, nes mes nepamatėm to, ko mes nežinotume. Pavyzdžiui, kad Lietuvos krepšiniui nuo netmenamų laikų yra sunku persivaryti kamuolį prieš intensyvę gynybą. Šitas buvo labai skaudus reikalas, jau kaip pamatai, kad neįmanoma persivaryti. Tai matyta, kartais. Mes ant to užaugome, ne, mums tai nėra kažkokia naujiena. Mes turim elementarių problemų su kamuolio įžaidimu. Aišku, dabar čia galima karšunis ir jau skaičiau vakar ir pas mus privačioje Facebooko grupė mūsų pliusai Kala, Vaida Kariniauska ir taip toliau, bet ar tai nėra, ko mes nežinojame apie Vaida Kariniauską, aš netgi kartais stebiuosi žmonių trumpo atmintim, tai ar Vaidas Kariniauskas kaltas, kad jisai nu, yra žemesnio lygio žaidėjas, jis tai puikiai supranta, jisai kosmose yra. Prieš jį yra Batumas, prieš jį yra Dekolo, prieš jį yra Inilkina, prieš jį, ko ten tik tai nėra. Tai nėra jo, jisai žaidžia prieš geriausius varžovus savo gyvenime. Ir ką, ir nieko. Plius realiai daug iš Lietuvos rinktinės žaidėjai. Tai čia mūsų problema, kad mes neturim geresnio už Kariniauską, bet tai nėra jo bėda, žinai. Tai kiekvieną rinktinėti mūsų dėk prie Prancūzijos rinktinės žaidėjo į mečiapą, nu, kaip ir kalbėjom vakar, nu, kosmosiniai mečiapai gaunasi, žinai, pasižiūri, kokias pavardės prieš ką stovi. Tu net nepagalvotum, kad kažkada, nu, kažkokiam lygiai, ar nežinau, ar klubiniam krepšiniui, kad tai galėtų iš viso seiti. Man nu, iš vis keista, dabar. Kad žmonės taip rimtai reaguoja, tiksliau netgi taip rimtai vertina, kad štai čia yra antras įžaidėjas Lietuvos rinktinėje. Ne, Lietuvos rinktinė antro tikro įžaidėjo dėja neturi, atitinkančio tą lygį. Nu, taip tiesiog yra ir buvo ne vienas čempionatas ir pasiruošimas jam, kai atrodo man tas Kalnietis kažkokį savo dublerį turėdavo, dabar jau tiksliai nepasakysiu pavardėmis, bet draugiškos rungtynės tas dubleris daug lošia, ateina pasaulio čempas, Kalnietis žaidžia 35 minutės ir viskas. Tai aš tą rašiau 3-3 straipsniukį prieš pusantro mėnesio, kai visi sakė, taigi antras Kariniauskas neturi Lietuvos rinktinė antrojo žaidėjo. Yra pirmas Jokubaitis, 30 minučių krepšininkas,
Tada didžiosiuose mačiuose su graikais ar kokiais serbais ar Juodkalnyje, nu, vežimą tems kombo gynėjas vietoj Jokubaičio, ar tai Dimša turbūt pagrindė, ar tai Normantas. Ir Kariniauskas yra epizodinis krepšininkas didžiosiuose oficialiosiuose rungtynėse. Prieš kokį patogų mečą pagalėtų, kur tu turi mažą gynėją, jis gali gal užcentruoti, duoti tokios vanaudos. Žydrūnas Urbanas, metų spangalas, kalbėjo O Dangau podcast'e apie tai, kad tai bus pagrindinis Lietuvos žaidėjas. Nu, tai va, čia aš nežinau. Taip, taip. Karli, galima tokį vieną intarpą apie visus tos. Aš metus nebuvau lietuviškam podcast'e, noriu vieną mintį pasakyti. Jo, aišku, sorry, gal aš įsivažiavau. Neįsivažiavau, aš tiesiog galvojau, kad reikia šitą pasakyti. Aš toks nežiūriu dažnai tų podcast'ų, nes tiesiog labai jų daug yra, bet kai kartais įsijungiu, tada pasižiūriu, peržiūriu skaičių ir galvoju, blemba, hebra, tipo, kartais šneka tokius dalykus. Čia kalbu jau apie kažkokios konkurentus, bet nesakysiu, kurie, bet tiesiog, kad pasižiūriu 30-40 tūkstančių peržiūrų, pas juos yra, tada paklausai, kokius jie faktus dėlioja ir tada suprantu, blemba dabar tie 30 arba 40 tūkstančių žmonių, didžioji dauguma jų galvoja, kad čia yra tiesa, nors tai buvo pasakytas dalykas tokie, kaip ten kalbėjo apie Brady Maneką ir kad tipo, jis gynybai prastas ir kad jam nereiks dengtis prieš ketvirtus numerius, nes jie necentruoja Eurolygui. Ir ten vardina, Gabrielis Dekas necentruoja, Nigelis Hayes-Davis necentruoja ir ten dar toliau vardina vardais. Ir aš toksai, blemba, šitie žaidėjai kokį 20% savo atakų baigia centruodami. Ir aš toksai galvoju, okei, tai mes turim kažkokias atskaitomybės prieš nu, žmonės, kurie klauso tos podcastus. Ir toks dalykas, nu, sakau, nedaug klausau, bet būna kartais įsijungi ir tada per tas 5 minutės išgirsti kokias 3 klaidas tokias faktinės ir tada galvoju, o tai kiek dar, žinai, tokių būna? Nu, aš suprantu, kad visi klystam, ta prasme, ir aš kažką nusišneku, gal ne taip gyventinu. Aš gal mažiau šiek tiek. Bet ne, nu, tiesiog kažkaip norėtųsi daugiau tokios gal atskaitomybės ir nebūtinai šnekėti apie dalykus, kurių, nežinai, kad tas pačias algas, kur būna kartais, nu, jau taip svaigsta, jau ten visiškai, kur pasiklausi tada kitų žmonių ir sako, nu, čia visiškai nesąmonė, apie ką aš neku. Mm-hmm. Tai va toks tiesiog rentas mano būtų. Labai logiška. Gerą rentelę tokį, bet esmė, žinai, kad čia tas pats kaip ir naujienų šaltiniai, ne? Tu atsirinkai tiesiog, ką naudoji ir kuo tu tiki, nu, tai to pasirinkimo podcastų prasme, tiek naujienų prasme, portalų prasme yra daug ir tu atsirinkai, ką tu vartoji ir nebūtinai, tarkim, okei, mes irgi pašnekam būna, į lankas nueinam, bet tu tas skaitytas ar klausytojas, tai jis atsisijoja, kas yra, tarkim, legit arba galvoja, pats irgi pamasto, kad, tarkim, ten kažkoks žaidėjas bus pagrindinis, bet taip nėra by default, bet galvoja esmė. Tau galvoji turi žvyr diskusiją ir man taip, aš klausau, ne, aš galvoju savo diskusiją išsikeliu, mastau, ar tai gali būti ar negali, kodėl tai pasakyta, žinai, va tai taip aš vartoju tą turinį, tai manau, kad ir dauguma turėtų taip vartuoti, kad atsirinkti, žinai, ir neprimti už visą, visiškai už gryną pinigą. Gerai, pamokėlė vaikams buvo labai sėkminga, o dabar gal grįžtam prie Lietuvos rytinės, ne? Tai dėl Kariniausko ir taip toliau, aš sakau, aš tai norėčiau, kad žmonės atsikabintų pirmiausiai nuo jo, nes tai nėra jo sprendimas ir nėra jo lipimas per galvą, žinai, kaip ten vienam sulaužė koją, kitam pasakėjai, kad kitam neteisingą adresą pasakėjai, kad neatvažiuotų ir taip gauni vietą Lietuvos rinktinėje. Ne, jisai atvažiavo čia dėl to, kad mes neturim geresnių žmonių, ne? Tai gal šitoj vietoj viskas, o dėl paties žaidimo, pastebėjot, kad pavyzdžiui, pirmas tris atakas Lietuvos rinktinė demonstratyviai žaidė ne per Joną Valančiūną. Pirmas tris atakas net neprisilietė per kamuolio. Toks tarsi rungtinių planas, pirminė idėja buvo žaisti visai kitaip nei prieš Suomį. Ką vat mes ten kalbėjom, verkšlenom prieš tai, aišku, ir varžovas kitas, Pokašė Goberas, ne ten kažkoks neaiškios kilmės Markaneno padėjėjas. Man kažkaip gal iš to žaidimo puolime, kas krenta į akis, tai toks, kad aš suprantu, kad Kazio žaidimas Žalgirį, kaip jis nori žaisti, ir rinktiniai. Jam labai skiriasi, ką jis žaidėjų tą turi, kokią krūvą. Žalgirį tas žaidimas laisvas labai polime, žaidžiama ant tokių perimetro žaidėjų stiprybių, kaip Evansas buvo, Brazdeikis, tada dar gali kažkas pacentruoti gal kartais. Rinktiniai žaidimas visiškai kitoks per Valančiūną, per vidų. Ir tada toks gaunas, kad atrodo, kad Maksvytis ir visi tas trenerių štabas nepalengvina žaidimo mažiau talentingiams Lietuvos perimetro žaidėjams. Labai tas statiškas žaidimas atsivarom, atrodo, žaidžiam pick and roll ir natūralu, kad gal šitie žaidėjai negali taip gerai atrodyti polime. Aš galvoju, gal tiesiog slepia kažką nuo draugiškose rungtynėse, bus kažkas įdomesnė čempionate. Tai norėtųsi tokia gal dinamiškesnė ir pagalbos daugiau iš trenerio būtent pusės. Nes, nu, sakau, atsivaro ir tas labai toksai arba įmeta kamulį į vidų, arba tada paprastas pick and rollas, ar ten ispaniškas pick and rollas ir viskas, ir darykit kažką. Tai, nu, kaip ir tu sakai, Kariniauskas nėra tikrai
rinktinės pasaulio čempionatų lygio žaidėjas, tai jam yra sunku sukurti prieš Batumą, NBA žaidėją ir Goberą baudos aikštelį kažką, nes nu, jisai yra tiesiog tokio lygio žaidėjas. Nieko čia blogo. Tai ta prasme, nu, žinai, tu nežaistum Mažeikiuose, tu žaistum Barcelonoje arba ten, kur didžioji dalis Prancūzijos ar net Lietuvos rinktinių žaidėjų, nu nežaistum tu Mažeikiuose, tai natūralu, kad žinai, jisai vis tiek šokė lengvam turėtų būti. Taip, tikrai. Ir žinai, tie perdavimai irgi tokie matosi, kur, nu vėl čia, žinai, mes kabinėjomės, bet tie perdavimai tokie, kur praeitų, nežinau, ar LKL, ar žemesniam lygi, bet europinės turnyruose. Tie per nugarą tokie, kur, nu, vėl antrą kėlinę pabaiga ten su mesom nubėgėsi krauna nebasėlę. Arba greitoja tą, kai ta kur davė ir ten. Jo, nu, atrodo, tokių... buvo galima paprastesnį perdavimą. Taip. Tai va tokie pasireiškia, bet čia, žinai, vėl draugiškų rungtynių testas. Ir aš galvoju, kad, nu, pasims tikrai va tokias klaidas. Ir... Ką, Jokubaitis labai užibėjo vakar? Ne, Jokubaitis irgi žinai, buvo. Šiaip Jokubaičio perdavimo linijas buvo visai neblogos kai kurios, bet paskui, žinai, vėl tie perdavimai pašokus į orą, ieškant kur nusimesti, irgi vėl, žinai, tokia klaidelė. Nu, bet čia vėl, sakau, kai iš pradžių komanda kažkiek judėjo dar, tai lietuviai turiu menį, tai dar visai kažkaip susirasdavo, jie ten įsimesdavo tų metimų, bet paskui kažkaip tik sustoja ir tik tai vienas iš žaidėjas laks aplink, žinai, nėra kur nusimesti, va tada išiškėtos bėdos. Nes tu pažiūri, kaip prancūzai juda visi ir kaip prakirtinėja, kaip užsibaiginėja ten Francisco ar kažkas, ar tas pats jie busėlė du subauda prieš bendžių ten. Nu, tai va tokie dalykai, žinai, akivaizdžiai matosi ir išiškėja. Už pozityvų ką? Turim kažką. Kūzės blokas į buselį. Šiaip Kūzė gerai atrodė visai vakarą, ne, palyginti. Ten. JV gali pažiūrėti, kokia jėga yra po krepšiu. O, JV jėga, jo kalbėjom vakar dar savo vidiniam čiate, sakom, žinai, kad aš, pavyzdžiui, galvoju, kad Mustafa Falas yra nepastumimas. Kad tiesiog, nu, Eurolygoje tai yra atrodo. Puntuko akmuo, kuris stovi, stukso ir taip yra. Ir nieko tu nepadarysi, anykščiai džiaugiasi. Staiga ateina Blekaitis su Savicku, žinai, sujungti į vieną. Ir aš matau, aš negaliu patikėti, aš galvojau, kad televizorius blogai rodo, pradėjau daužyti per šoną, žinai, kad Falas juda iš vietos. Kad, ta prasme, ta žmogus, kuris šiaip nejuda iš vietos, kad jisai juda ir juda labai sparčiai iš vietos, nes jį tiesiog garvežys rėžiasi, žinai. Tai šiaip, kai jis Eurolygoje paustina, nusistumė savo žmogų ir metai iš metro, tai čia jis meta atšokęs prieš JV, nes jam neišeina tam nustumto žmogaus. Ta prasme, aš nemanau, kad jis tokia jėga yra sutikęs gyvenime. Mėgsta Miklovas sakyti, kad yra du kūnai, už kurių didesnių Jonas nematė, sako, tai yra JV ir Embidas. Nu, čia Jono nuomonė, nežinau, Jonas Lebroną matė iš arti. Šakyla. Bet šiuolaikiniam, šiandieniniam krepšiniui, nu, panašu, kad tai yra wow, bet kaip vat, bičiulis dar vienas vakar sakė, gerai, sako, nusistumė į stafalą, bet sako, o kas po to, žinai, nu, nusistumė, o po to ką, ten... Per jėgą bandyti versti taškus, griūti, negaut baudos, verkti, pergyventi ir grįžti atgal į gynybą. Tai čia tas, per ko mes pripradę jau eilę metų, nu. Turint JV priekinį liniją. O iš tų pozityvų, nežinau, tokių, jeigu trumpesnių atkarpų žiūrint, tai nežinau, Maldūnas šeimas ketvirtam kelinį irgi toks buvo kažkoks. Man tai Maldūnas ir Sirvydis. Bet ten jau atleista pavara buvo. Ne, jo, bet pavyzdžiui, jeigu reikia spręs dabar, ką pasimti nu, į rinktinę, tai Maldūnas, manau, ta, ką jis duoda, stepautus, tai yra ta, ką jis nori ir žaidžia Žalgirį. Aš tai sutinku. Aš manau, kad jisai turėtų, aš suprantu, kad jis ten greičiausiai nežaisto daug laiko, bet jo energija ir jo galimybės tiesiog stepautint, nu, kodėl? Jeigu, tarkim, JV gauna kelias ten baudas, įkrenta į tą foul trouble, tai išleisk Maldūną, žaisti taip, kaip žaidi Žalgirį. Tik Maldūną, tuo labiau, kad, nu, įsivaizduokim, vyksta rungtynė su kokiu nors gerbiamu Juodkalnijos dvyliktuku. Ir Dublevičius pradeda šert rajakus mums, pikiam popais, ane? Ir mes matom, kad nei Dimau, nei JV nebesuspėja, meti Maldūną ir nebesukė galvos. Viskas. Ne, nu, tiesiog taip yra, mes turim suprasti, kad taip tiesiog yra. Aš manau, kad Kazys apie tą patį labai intensyviai masto nebereikalo, dabar vyksta kova tarp Tubelio, Maldūno ir Terolio. Čia visi meta Vaskyčiai, kuris čia iš jų važiuos, fanai čia spėlioja, bet aš manyčiau, kad Maldūnas šiandien dieną yra ir labiausiai patyręs ir aukščiausiam lygi lyginant su Teroliu žaidžiantis ir daugiau patirties lyginant su Tubeliu turintis. Plius specifišką turi užduotį. Ir turi, ir yra vienas greičiausių kojų ir greičiausių rankų vidurio polėjų visam LKL. Kas LKL stebi, aišku, čia lygis kitas, bet bet kuriuo atveju turbūt nekartą galėjau įsitikinti, kad nėra kito tokio centro visoje Lietuvoje žaidžiančio, kuris greičiau juda
net ir su kamuoliu rankose. Tai va čia turbūt tas paskutinis ir klaustukas tėra, kas bus tas dvyliktas žaidėjas dėl trečios vietos tarp centrų kovojantys žmonės yra, tai Tarolis, kaip tu paminėjai, Maldūnas ir Tubelis, o daugiau tai kaip ir visos 11 pozicijų yra aiškės, aš manau. Man tai Sirvydis patinka šitai rinkti. Vakar irgi patiko. Stageriukų pora buvo, ne? Kaip? Tokių stageriukų. Jo, buvo derinių jam, tai va dėl to aš ir galvoju, kad jisai tikrai turi būti rinktiniai, gal net turės, aš visai norėčiau, kad turėtų tokią 15 gal minučių rolę, manau. Jis priminė iš kart Milaknį, vat kaip Šaras turėjo Žalgirį specialių derinių, taip vat ir specialus vykdytojas. Išbėgimas Trajakas, lygiai taip pat Sirvucha. Ir specialų derinį turi. Ir va tokiems, va būtent Lietuvos tam puolimui, kuris nu, tikrai nebus turbūt gražus labai, tai turėtų va, dar tokią opciją padaryti kažkokį tai specialų derinį po mintas per traukėlės arba kai jį išleidžia, tai manau, nu, čia tikrai labai didelis pliusas gali būti. Plius jis tiesiog ateina pasas iki jo, jis meta per rankas ir gali pataikyti. Tai. Plius, kas daugiau, žinai, iš tos dėties gali pasiūlyti tokį užtikrintą tritaškį be bendžius. Čia be klausimų, čia jeigu mes apie Sirvydį diskutuojam, kad dar čia galėtų nevažiuoti, čia tokių variantų net nėra, žinai. O iš tų, kas atkrenta, tai turbūt, nu ką, akivaizdu, kad Giedraitis čia tik tai kol, aš manau, kad jeigu kažkas negaus traumos, tai ir viskas aišku, ne? Arba dar palaikys, nes žalgiriečiai sezoną pradės, nu, pasiruošimo sezoną pradės pakankamai vėlai, tai nežinau, kiek kad jis pasiruošęs jį laikyti. Ar tai po Klaipėdos atsisveikins su Suomija, kai bus rungtynės, ar po to paties penktadienio? Jo, šiaip tai nežinau, kaip tave, Augustai. Man turbūt dėl tų trajakų vis tiek neramu, bet tarkim, kad ir Bendžiaus atvejais, ne? Visi sako, kad Bendžius yra snaiperis, aš irgi taip linkęs manyti, nors visą laiką keliu ant akį, kaip man taip sako apie Bendžių. Jisai, žinai, kaip ir Šarūnas Vingelis, tam tikram lygi yra snaiperis. Tikrai, nu, tam tikram lygi. Aš nesakau, kad Bendžius yra Vingelio lygi, tik sakau, kad gal pačiam aukščiausiam lygi, nu, nesimato to stabilumo. Snaiperiai šiaip paprastai, bent jau kiek Rimas Kurtinaitis man pasakojo, pataiko tritaškius. Nu, bet žinai, būna tiesiog gal blogos atkarpos ir tiem patiem snaiperiam pasitaiko, kad ten 3-4 varžybas nepataiko, būna procentas 20%, bet nu, tu kaip varžovas, jeigu darai varžovų Lietuvos analizę, tu neims varžovų trenerį sakyti, kad atsitraukiam nuo Bendžiaus, nes šitas nemeta. Tai taip tikrai nebus, tai jisai vis laik prie jo bus žmogus ir aš tai manau, kad jisai pradės pataikyti ir tikrai geriau dabar jam gal kol kas nesiseka tose draugiškose, bet nu... Jis prieš Ukrainą turėjo ten tą savo atkarpėlį antram kelinį. Jisai prieš kurios jis labai nepataikė. Suomis. Prieš Suomis nepataikė. Jo. Ir ten pabaigoj turėjo savo ataką. Ir gerų progų turi kol kas tikrai, tarpsime, jam aš tai manau, atsiranda laisvų metimų. Bet tai man vaidenas ir jam duoda mest, šiaip jau. Nu, jisai laisvas metu. Jo, bet pavyzdžiui, ten vakar buvo situacija, kur tiesiog po polime atkovotas kamuolys, tai nu, ten nes neišsirenka savo žmonių, jis laisvas metą nepataiko. Tai nėra taip, kad jį palieka laisvą. Tai va, nu, gerai, kad žaidžiam su tokiam komandėlėm. Tarkim, vat prieš praeitą Eurobasketą visi ten verkė, kad silpni varžovai, neturim testo, tralele, išvažiavom į Eurochampą, ketvirtiną ligavom į Spaną, davė per snukį, susikrojom čimodanus ir išvažiavom namo. Dabar tu vat į tokią ir taip jau šita komanda, sakykim, nėra ant piedestalo keliama, tai aš dėl to labai džiaugiuosi. O dabar dar gauna per straublį, dabar dar pradėm, vat Šuliauskas jau pradeda šnekėti, kad štai su Juodkalnyje gali būti sunku ir tada jau dar toksai, žinai, gal čia iš vis, labai gerai. Bet tokie aš ir norėčiau, kad mes išvažiuotume. Truputį gavę per straublį, truputį nuleisti dar labiau į vandenį ir save sukišę po vandeniu, žinai. Patiko man vat, tose pliusuose paskaityti, žinai. Tai čia mes iš vis gal 14-18 komandą ir turim su to susitaikyti. Bičias vat vakarą kažkoks man parašė net ir asmeniškai. Gaunu kiekvieną. Į grupę ar tavo įdėmus? Jau ir asmeniškai čia kažkoks tai. Žiūrėk, kokia tokia lengva, gražia tridelė jisai pavarė. Aišku, čia pusė išmesk, bet jaust, kuo tauta kvepuoja, žinai. Rašo bičias, nesakysiu, kaip vadinasi. Labas, Karoli, esu jūsų fanas, bet davai kitą podcastą, nešnekėkit nesąmonį, kad čia draugiškos ar kažką panašaus. Esu daug varžęsis komandiniam sportui ir tai nesvarbu, ar draugiškos ar rimtos varžybos visada nori laimėti. Pasakykit žmonėms, kad tiesiog mes esam būtent 14-18 komanda čempė. Gynyba tiesiog rūpi, komandos organizavimas polime baisus. Visi bijo imtis kažko, kas yra vadinama organizavimu, daugiau nesiplėsiu sėkmės darbuose. Tai va toksai. Nu, žinai, tas, aišku, suprantamas tas toks nusivylimas neskaudu tave, kai tave skalbė, ne, nu, tai niekam nėra malonu, akivaizdu, ir, bet nuo to vėl, žinai, nait iki to, kad mes esam 14-16 komanda, nu. Nu, taip nėra, nu, čia aišku, kad žmogus, žinai, bet, turimini, kad 11 valandą po 3 alaus parašė, minimum. Kokių kažkas nainama yra po tokių rungtynių, okei, dar ir, žinai, penktadienis laukia, didysis,
Tai kiek tada jisai lausiai sirps? Ir kaip atrodys tas vaizdelis aikšteliai. Fournier gal dar žais? Dar gal Fournier pasijungs, ko nebuvo irgi iš perimetro vienas iš turiškiausių žmonių. Tai bus labai įdomu. Manau, geriau bus čia nais Lietuvoje. Ne, pirmiausia, tai turėtų, nu, negali taip negristi, nu, kaip ten bebūtų, okei, okay, mes nesam snaiperių komanda, bet Dimša tikrai geras metikas yra. Nu, tu žiūrėk, kaip nori, ne? Bendžius tikrai geresnis, negu dabar atrodo paskutiniu metu. Normantas tikrai gali geriau pataikyti. Blemba, tai yra tas pats bičias, kuris Žalgiriui reguliarkiai sumėtė Kaune arenoje 6-6 trajakus, kitose rungtynėse ten finale irgi kažkaip gerai ten pamėtė 4 ar kiek, žinai, tai pakankamai taiklerankis bičias yra, žinai. Jo, nu, Margiris gal ta tokia jo forma L finalas ten nebuvo pati geriausia, gal kaip sezono metu ten buvo kelis mėnesius, bet, nu, tikrai bičias gali pataikyti ir turėjo ir va, geras varžybas prieš Suomius tą atkarpą. Bet žiūrėk, o tu sutinki, kad pirmiausiai nuo gynybos gal dar da akcentai turėtų prasidėti, nes mes, kiek jie metė laisvų metimų, kiek va, tas, pavyzdžiui, epizodas, kai Batumas šeria trajaką ir JV jau desperatiškai ten kyla kažką, tai ir ai, tokių ne vienas. Ai, tai zonas buvo, iš zonas sustojo zoną ir nepavyko susiruoto tinkamai, ir tada JV pakyla ant kempinkių. Nu, vakar dar plus bandė, kai asmeniškai dengdavosi, tai bandė stepauto gynybą visas rungtynės su JV ir Dimo, nu, kas turbūt. Nebus daroma čempionate, aš tiesiog manau, kad čia buvo bandymas. Ar akių dūmimas? Nežinau, gal ir toks. Ne, manau, kad tiesiog nori pasibandyti skirtingas gynybas, nes mačiau kokius tris jau per draugiškas bandymus skirtingai gintis ir nu, su JV steputuot. Nei vienas treneris turbūt reguliariam sezone nėra to daręs ir oficialiuose rungtynėse, tai manau, čia tiesiog buvo bandymas. Ir jo nelabai naudos, nu, bent po vakar dienos rezultatą, nes ten buvo, prancūzai turėjo kokias 4 atakas, kur tiesiog paduoda pasas į kampą, pasas į vidurį, falas arba goberas, pasas vėl antrajako laisvės metimas. Ir atrodo toks, eina savo prancūzai, taip susižaidė, o dar liko 2 savaitės iki čempionato. Ir bet ten tiesiog nu, lietuvių tą stepauto gynybą. Bet šiaip mes tokio varžovo, tu ir pats pasakėjai, kaip prancūzija nesutiksim iki pusfinalio. Prieš nu, kurį reikėtų bus. Tokį krepšinį žaisti. Ai, nu Amerika, bet ar mes apie Ameriką šnekam kaip apie tą, kurį reikia įveikti? Nu, turbūt ne. Ar šnekam? Šnekam? Ne, nu tai ką, su visais reikia bandyti įveikti, bet jo. Plus tą amerikiečių rinktinę labai nepatyrų šiais metais. Nei vienas žaidėjas nežaidęs FIBA turnyre oficialiam. Visi pirmą kartą susirinkę, gan jauni, nėra to tokio veterano kažkokio, kuris pamokytų, parodytų, kaip žaisti tokiuose. Bet net ir Amerika netokia, žinai, neturi po kažkai to. Jo. Aš gal labiau šneku apie tai, kad mūsų polimo modelis vakar buvo jau ne per JV, mes nelaužėm taip, ne? Tai iki pusfinalio tokio varžovo nebus, tiesiog, jo. Nu, mes, aš įtariu, kad mes grįšim prie laužimo po krepšių. Tai 100%, tai pas amerikiečius tas pats centras pagrindinis yra Jaren Jackson Jr., kuris JV buvo komandos draugas Memphyje. Tai ten jėgos skirtumas, manau. Tikrai JV pusiai. Tai gal ir pakalbam, kaip amerikiečiai dabar atrodo draugiškose sulošė, ne? Mačiau tik vienas ten su Puerto Rico, jie žaidė, dabar man atrodo, jie atskrido į Malagą. Turnyras bus, tai ten jau pasimatys, jie prieš rimtesnės komandas pasižais. Tai, nu ką, matosi tokie pirmos draugiškos, matosi, kad kai kuriems reikia biškai priprast prie mažesnės aikštelės. Turiu menį tą 3 sekundžių taisyklę, kad jie gali eiti padėti daug stipriau. Bet, nu, visi nesavanaudiški žaidėjai surinkti, tas Jalen Brunson, Tyrese Halliburton, visi gerai pasuojasi, turi kas pranašumą sukuria, tai... Tai jau Višniauskui patiks. Manau, kad jo. Jau jisai jau mėgsta tą protingą kašę. Tai, jo, tai yra idėja. Kaip dėdė pasakiau, ne? Jau jam ten patiks. Jau jam ten patiks, jo, tai... žiauriai bėga greitą polimą, čia nieko naujo nepasakysiu, bet buvo tiesiog 3 ar 4 metimai, kai jie prasileidžia taškus, po 3 sekundžių jau kitoj pusėje meta atgal taškus. Tiesiog nespėja, nu, varžovai turės prisitaikyti. Jie turės prisitaikyti prie FIBA taisyklių, mes prie greičių. Ir patiko, kaip jie dalina, sakiau, kamulio ir tiesiog bando tą patį Paulo Bankero, kuris Magic žaidžia 4 numerių centro pozicijai. Okay. Tai žodžiu, Steve'as Keras ten turi daug įdomių dalykų paruošęs ir visai įdomiai atrodo, tiesiog sakau, va, tas klausimas, kaip jie pritaps prie to FIBA krepšinio ir kai užais su normalesniem komandom, nes čia buvo nu tiek Puerto Rikas, tai tikrai ne tie varžovai, kuriuos jiems reiks apsižaisti pasaulio čempionate. Nu, Puerto Rikas,
Aš vakar, tarp kitko, žinai, su kuo buvau susitikęs, mes buvom basketinių stovykloje ir ten yra toksai treneris, aš nežinau, ar čia jo vardas ar pavardė, Dengas, senas mūsų bičiulis, žinai, Denga, nes ir su juo kažkada į Marijampolę Sūduvą važiavom palaikyti Marijampolę, aš Mikaitis ir Dengas, tada grįžom atgal į Kauną, aš Vytas ir Dengas, varėm prie Rotušės ir žodžiu, mes turim labai gerų prisiminimų, bet Dengas yra iš Pietų Sudano. Ir Pietų Sudanas debiutuos pasaulio čempionate. Jie yra jauniausia valstybė, šiaip, man atrodo, atsiradus pasaulyje. Ir tarp kitko, juos į pasaulio čempionatą išvedė vyriausias strategas Lolas Dengas. O. Ir aš klausiau, kas čia pas jūs yra su tais Dengais? Tada atsidariau Pietų Sudano sudėtį ir pamačiau, kad ten yra 4 ir 5 Dengai. Tai sakė, kad jie pas jūs taip yra populiaru būt Dengų, kad ir vardė, ir pavardė dažniausiai atsiduria Dengas. Sėkmės komentatoriams. Jo, Deng. Tai va, tai ir ką mes pakalbėjom, bet prie linko aš suku. Pietų Sudanas, ir kaip tai susiję su Puerto Riku, gali būti viena įdomesnių komandų pasaulio čempionate. Kai jis man tą pasakė, aš sakau, Dengai, ar tu vis dar nuo Marijampolės neatsigavai? Dang, sakau aš jam, žinai. Nes jiems pakankamai gali būti, sakykim, pakankamai geras kelias taip prasibrauti atkrintamasis. Tai va dabar, mano mėly, koks tas kelias yra. Sudanas, kuris tarp kitko visai simpatiškai lošia, jie yra vienoj grupėj su Serbija, čia aišku viso gero, mama, su Kinija ir su mūsų minėtoju Puerto Riku, jeigu taisyklingai kirčiuot. Okay. Apsilošus tą Puerto Riką, apsilošus Kiniją, kas yra realu, turint omeny, kad Sudanas surinko vieną tokią pretenzingiausių sudėčių savo istorijoje. Trumpoji istorija. Trumpoji labai. Ir jie tuo labai tiki. Ir tarp kitko FIBA žmonės tu irgi tiki. Jie užima antrą vietą B grupėje, kas šiaip turbūt, net ir pagal bukmekerius, aš įsivaizduoju, būtų pakankamai reali teorija. Serbija. Serbija. Serbija, Kinija, Puerto Rikas, jų varžovai. Jo, ten ta grupė. Tai jie gali užimti antrą vietą, tai yra realu. Ir tada jie gauna iš A grupės italus ir Dominika, Angola arba Filipinus. Tai Filipinai čia be šansų. Tai Filipinai be šansų, Angola ko gero be šansų, Dominikos Respublika ko gero antra. Ja. Ir tada jiems, naujai susidariusi grupė, reikia aplošti Dominikos Respubliką, kas yra realu, ten vos ne 50-50, ir mano mėly, jie ketvirtfinaliai, Pietų Sudanas tarp 8 stipriausių pasaulyje. Blemba, jis labai gražiai to, man atrodo, pardavė šitą savo Sudano idėją. Aš sakyčiau... Dengas sakė, taip ir bus. Ok, nu gerai. Nu, tokiai labai man tiki. Man Dominika šiaip visai simpatiškai patinka, ten yra NBA žaidėjų. Jo. Tam pačiam Pietų Sudane yra Lakers. O tai tas Karl Anthony Towns bus ar ne? Man atrodo, bus. Tai jeigu bus, tai ten... Nu, be šansų. Chris Duarte yra... Bet tai palauk, tu matai Pietų Sudano sudėti. Nu, buvau nu, parduok. Parduok šitą idėją. Dabar aš tau parduosiu šitą idėją. Basketball National Team. South Sudan. Mano mielas bičiuli, Nuni Omot, Maren Gatuk, Bulkul, Kyung Nur Kyun, Padet Vang, Deng Akut, Majok Deng, Kakul Duk Deng Jok, Skamba kaip Pietų Korėja žodžiu. Akuer Bar, Kurnio Kut Deng, Sundai Deh Deng, Deng Angkok Jak Deng. O ką? Aridonas pasijungi į podcastą. Ir vyriausias komandos treneris, deng, digi, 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 deng, Royal Ivy. Royal Ivy. Geras? Buvęs NBA žaidėjas. Taip, mano mielas. Tai aš galvoju, žinau, kad gali čia būti visaip, bet tikrai bus kažkaip. Gerai. Tai va tas Puerto Rikas, prie ko čia tas Puerto Rikas buvo viso iš toj byloj, kad South Sudan sako, kad mes apsilošim tą Puerto Riką. Dengo versija tokia. Okei. Okay. Nu, žinai, kad va čia tikėjimas yra, ir tu nusipieši, tiki, ir nėra blogai. Va, tas bet jų kelias, nu, tipo, va tų mažiukų, vis tiek ketvirtfinalį bus kažkas iš mažiukų, arba Dominika, imkim nu, taip. Nu, Dominikos ten negalis, kad visiškai mažiukai, nu... Nu, tėvai, nu, tai nėra net nu, naujoji tai... Zelandija pagal krepšinio istoriją, ne? Nu, pagal krepšinio istoriją. Tai sakykim, tai kažkas iš tų krepšinio tokių mažiukų pakankamai. Dominika, Puerto Rikas, South Sudan, nu, tikrai, kad ne China. Mm. Tai va, tai, o mums, tai va, mums... kaip tvarkaraštis sudėlioja, mums ta kelionė, reiškia, net iki ketvirtfinalio yra graika turi apsilošti, Juodkalnyje turi apsilošti, o South Sudan, va, savo atvažiuoja su ryšuliukais ir, va, gali kažką. O tai yra viena grupė, kur iš vis, man atrodo, palauk, Latvių grupė. Latvija, Libanas, Prancūzai ir Kanada. Prancūzai ir Kanada. Tai va, čia padėk dėvę, aišku, ten Libanas ant mėsos.
Bet esmė, kad žinai, ir Latvijam dabar plus, dabar pasirodė naujienos dėl Kristaps Porzingis, kad gali praleisti. Tik jau ką tik Liepajus su Jonu sėdėjo. Sėdėjo, nu, bet koja suskauda po pasisėdėjimo. Tai ir žinai, kad redaktorius su Porzingiu. Mačiau, matome. Nu. Tai jie ten stovyklavo ir žaidė, paskui draugiškas. Aišku, ne Jonas žaidė, bet bet Latvijai. Tai ir kiek suprantu, ta Kristapo Porzingio trauma pakankamai rimta, nes jau, žinai, Kolumbija apie galimą praleidimą pasaulio čempionatą, plus... Kas jam konkrečiai atsitiko? Koja tiesiog, nežinau, foot injury. Tai, žinai, jis labai daug turėjęs problemų su kojom ir kryžminiai buvo ir ta visa serija tų padarinių paskui. Mhm. Bet esmė, kad čia ir lietuviams, gal konkrečiai federacijai Lietuvos yra skausminga šita žinia, nes lietuviai kartu su Puerto Riku ir Latvija dalyvaus turnyre Taivane, kuri tą projektą pardavė federacija Taivano ir ten iš to turi komerciškai uždirbti ir kaip suprantu jau Taivanas reaguoja, kad vėl nebus iš tų vieno iš ryškiausių žvaigždžių Taivane. Porzingio tipo. Porzingio, jo, nes Taivano to projekto kaip turnyro mintis buvo, kad atvežkite mums kuo daugiau žvaigždžių. Tai buvo visų pirma Lietuva JV ir Sabonis būtinai, kad būtų ir Lietuva labai ilgai tvirtino, kad Sabonis bus. Gavosi, kad nėra, dabar atvežkis mums Porzingį, bus Porzingis, Latvija irgi pažadėjo, buvo toks, ką Lietuva paskui pertransliavo Taivanui, o dabar ir Porzingio galimai nebus. Tai tas projektas, kaip suprantu, nebus visiškai įsipildęs ir nu, Taivanas nepamatys. Sutartiniai dalykai, iš tikrųjų, žinai, jeigu sutartį buvo įtrauktos Porzingio ir, ir gal net konkrečiai Domanto pavardės, tai gali gal ir per pinigą kirs, nedaug dėvę, aišku, gal mes tą Taivaną vėl kaip nors apmausim, žinai. Kelis kartus jau pavyko. Aš, aišku, jokauju. Bet kalbant rimtai apie grupę, apie kurią jūs užsiminėt, Latvijų grupę, tai ten, žinok, labai įdomi situacija, net ir su tvarkaraščiu yra. Vat Jonas kaip tik kalbėjosi su krepšinio žmonėm iš FIBOS ir sako, tu atkreip dėmesį, sako, vat į tą H grupę, žinai. Nes ten, sako, net ir tvarkaraštis prancūzam yra pakankamai įdomus. Grupiai, kurie yra Kanada, Latvija, Libanas, Prancūzija, tarsi viskas pagal nusistovėjusią tvarką. Aišku, kad prancūzai laimi grupę ir išeina iš kelią rankas. Bet, sako, gauti nuo... O Kanada su Prancūzija žais pačias pirmasias rungtynės grupė. Tai, sako, prancūzams prasileisti nuo Kanados yra labai logiška. Kanada yra labai labai stipri. Ir panašu, kad visos mano kalbos, kad jie vėl susimaus ir neatsivež žaidėjų, jau bliukšta. Jie panašu, kad vis dėlto juos atsiveža. Aš kaip suprantu, Jamal Murray nebus, bet ten visi kiti... A, jau pasideda. Ne, bet čia tik vienas. Tu sakai, kad neatvažiuos berods ten, nežinau, šiam procentu gal. Nu, bet ne. Atvažiuoja, ne? Tai bus ir Shai Gilgeous Alexander, ir tie kiti RJ Barrett, Dylanas Brooksas, ir visi kiti. Tai Jamal Murray, man. Tik Jamal Murray situacija su sveikata neaiški, ir aš kaip suprantu, ten spręsim kažkada jau prieš pat čempionatą. Nu, žodžiu, bet prancūzai nuo Kanados pralošti, prasileisti drąsiai gali. Latvija žaidžia pirmas rungtynės su Libanu. Nu, tai aišku, Libanas tuo metu patiria miokardo infarktą ir tiesiog... Klubtelėjimo. Klubtelėjimo, krepšinio terminai šnekant. Ir tada prancūzai žaidžia su Latvijais. Latvijai, nu, aišku, jeigu be Porzingio istorija keičiasi, bet jeigu yra pilnos sudėties, irgi nėra patrankų mėsa. Prancūzai po pralaimėjimo, biški nervuojasi, biški ką, prasileisti vienose rungtynėse gali nuo bet ko. Ir jeigu jie pradeda dviem pralaimėjimas, jau čempionatas baigėsi. Tai va tokia ta grupė. Ten gali išeiti visi ir neišeiti visi. Išskyrus Libaną, jiems tas negalioja. Jie tikrai neišeis. Jie dėja tenai niekur neišeis. Karlis bando priburt, kad prancūzai čia kažkaip jau iš grupės neišeis. Ai, turi ne, kad čia. Jiems bus ne, už tai atskalbėt mus, bet gali būti kitų galų, ne? Čia gal labiau apie tai, kad toje grupėje visaip gali būti. Taip? Visaip. Tai va. Ką? O dar žinai, kas mes apie tuos graikus jau buvo pradėję šnekėti. Tai graikai irgi pradėjo draugiškas rungtynės, o mums jie aktualūs kaip po komanda, su kuria kaltumėmės, tikimės dėl vietos ketvirtfinalyje, ne? Jo, tai... Sudėtėlė tai tokia atrodo sanitarinė. Neįkvepinti, aš taip įvardinčiau. Janio greičiausiai nebus, Kostos Luko nėra. Kas ko, tarkim, buitiškesnė epitetas yra sanitarė. Antra rūšė. Mane užvedė ant kelio, aš gal turėjau kažkaip pasakyti. Ne, tai sanitarinė yra pats, žinai, kad Dimos Koblinė atsidegėti. Taip, taip. Sanitarinė kūva. Žodžiu. Gerai. Tai žodžiu, neįkvėpintis. Dima man skambina, sako, nebeminėk, tu mane.
Tai tikrai nežaidžia, jie gražiai, jie ten ginasi labai smarkiai. Tai vat, vat gal šito aikštelės pusėje gali lietuvius prieš lietuvius stipriau atrodyti, nes ten nu, tas, tas pats Volkupas, graikas, tris kelis metus pažaidęs Graikijoje jau vietiniu tapu ir pilietybę gavo, tai gali tikrai įsikasti koją. Lorenzakis prieš slovėnų žaidė draugiškas, tai Luka jau šipsenėlė savo tą mėtę. Jau kodėl? Nu, nes tiesiog, kaip jis pastovi laiko tave, ten išsimetinėja kamulis, užsikabina ten ranką. Eina tenais. Toks Dimša, Dimša taip darė. Toks Dekolo, Dimšai. Toks Dekolo, visiškai Dekolo, vakar. Dekolo tai yra fruktas. Vakar tai, ta prasme, Dimau eina su juo gintis ir Dekolo pasigauno Dimau ranką, susipurto ir pražanga. Nu, ta prasme, arba į tą kontaktą, kaip pro galinę įlinėjo. Tas tam, nu, kaip, žinai, sako, Macas taip padarydavo, dar aukštesnėm lygį, tai va Dekolo. Ta prasme, čia nieko naujo, bet kai vėl pamatai iš naujo, vėl daras šlikštų žiūrėti. Bet čia polimo dalykai. O Lorenzakis tiesiog gynybai išsimetinėja kamuolį slovėnai, jis tiesiog laiko Luka Dončičių. Jisai per visą aikštelę Dončičių pasiemės ir tenais taip stovi prie jo. Geras. Erzina, tipo, jo, erzina. Ir bet graikų žaidimas bus ir ant šito pastatytas, nes jie neturi tikrai talento polime, jie prieš serbus lošia draugiškas, pirmam kelinį 1-11 dvitaškį. Nu, tai jie gali apsiginti, bet jie gali ir turėti tokį kelinį, kurie įmes 10 taškų. Tai iš tokių garsesnių, kas pas jūs? Petru, Papa Nikolau, Papa Janis? Papa Janis, Mitoglu visai... Ai, Mitoglu grįžės, jo. Neblogai, nu, matosi, kad jiem trūksta žaidimo praktikos, bet neblogai atrodo juda kaip po tokios pertraukos. Volkupas, Lorenzakis, Papa Nikolau ir Luncis. Papa Nikolau dar turi problemą dabar su nugara, dar jo, kurį laiką neįstreniruoja. Jisai su slovėnais 6 strikus iš 6, man atrodo, įmetė ar 5 iš 5. Lunskis čia nėra tas vatikas 5 kolonos, kur Lietuvoje kažkoks... Lunskis ar ne? Nežinau, žinok. Nežinau. Saskambis panašus. Žinai, jo, girdėtas. Kažkoks yra, jo. Nu, jis iš Olimpiakos, žodžiu. Ir tai jis irgi gali taip gerai dengtis. Tai žodžiu, vat, atkovoti kamuolį polime, perimti kamuolį greitį taškai. Čia bus graikų žaidimas. Nebus gražu žiūrėti, bet ir nebus lengva prieš jos žaisti. Bet viską pakeisiu Janio atėjimas. Bet, jau, bet aš kaip suprantu, tenais... čia uždaryti klausimas. Dar jie kažkokio Populos turi naują. Kuri Baskonį pasirašė. Baskonė, jo. Irgi jisai čia sužibėjo kažkuriam Tremlygiai. Metikas jo toksai, trečias numeriukas. Mačiau 20 sumetė, kam neserbam? Serbam. Nu, tai va čia kažkoks toks naunėjimas, kur pakėlė man tokį, kai jį pasirašė, bet jis, prašau. Man atrodo, jis jaunas gal jam 21 kažkas tokio. Tai jo, neblogas metikas. Toks atsiranda reikiamų vietų reikiamų metų ir pataiko trajeką. Tai ką darys graikas? Ginsis, erzins, nervins? Ginsis, erzins ir bandys pataikyti metimus laisvus, kiek susikurs. Mus primena, šiaip. Tai aš, tai taip, tai, nu, aš čia pasirašiau, nepasakiau, bet tokia pat nelabai talentinga šiais metais kaip Lietuva komanda. Dviejų lygiaverčių varžovo akistata, galima taip sakyti, jeigu žaistų graikas su Lietuva. Ar mes stipresni? Nu, mes turim žaivį, ei. Turim. Aš manau, kad išsilygina. Pagal jų gynybą išsilygina mūsų privalumus. Aišku, jie turi Voka Populos. Mes tokio gynėjo neturim savo. Tikra graiką. Sprendėjo vėl taip pozicijoje. Šiuo klausimu nepasisakysiu jau, nes užtenka apie tą naturalizaciją kalbėti. Nu jo, o klausyk, o tas pats serbas, sakai, spūdingai atrodo Milutinovas, buvo įpradėjęs truputį pasakoti, ne? Jo. Kad Milutinovas įspūdingai atrodo, aš gal šiek tiek nustebau, nes aišku, senokai nematėm jo, kai matėm, jo, tai atrodė apgailėtinai. Po traumos. Tai praeitą vasarą mes jį matėm, jisai ten žaidė su trauma, berods buvo. Jo, jo. Tai dabar atrodo tikrai atsigavęs formai, visas žaidimas praktiškai, jisai per vidurį aikštelę stovi ant trajako, žaidžia tos handoffus kaip lyg Jokičius būtų. Nu jis jo, jis nepados to paso, bet jisai užsisilina žmogų gerai, susimeta iš pokašio, polime atkovoti kamuoliai, tikrai labai nustebino net ir kiek jį naudoja serbai, ir kaip gerai jisai atrodė, tai jeigu nebus jokios traumos. Nu ir plius tenais, Bogdanovičius šiam bėjai grįžo. Gražu pasižiūrėti, kaip žaidžia. Nu ką, Viriumba, artėjo tas pasaulio čempionatas, jau kaip pagalvoju, rugpjūčio 25, lieka 15 dienų. Viskas. Tai. Basket News, aš šitoj dar duos video medžiagos taip, kad mažai nepasirodys, interneto serveriai rūks iš interneto viziją supirkti. Kas šiaip yra labai faina ir malonu. Vakar su Erzino, dar Mindaugą Balčiūną, nepasakau istorijos. Nagrinėjausi truputį tas arenas, žinai, kur vyks visas pasaulio čempionatas, tai vyks 5 salėse, bet toj didžiojoje, kur 55 tūkstančius talpina, įvyks tik 2 mačiai, pasirodo. Nes, ir žinai kodėl? Va, kiek? 55 tūkstančių? 55 tūkstančių vietų Filipinų arena. Aš kažkaip praleidau šitą faktą. Bukavėje. Čia finalinis tas. Reiškia, ten toks miestelis yra. Ir ta arena buvo įtraukta į pasaulio čempionato organizatorių pasiūlymą FIBA.
Įtrauktos 5 arenos Filipinų arena, tada dar 2 arenos Filipinuose, kuriuose ir vyks grupės etapai, viena iš jų Mall of Asia, kur žais Lietuva. Kur prekybcentrė. Ten bus ir tas pagrindinis visas play-offų etapas. Ir taip pat Džakartoje ir Okinavoje. Tai 5 salės. Bet ta didžioji, nu, masina, žinai, nes čia 55 tūkstančiai didžiausia, uždara patalpa krepšiniui pasaulyje. Jie daug ant to ir statė, man atrodo, promautindami šitą geras turnyrą. Galiausiai jie jau laimėjo konkursą, pasakė FIBA, kad, nu, žinokit, vis dėlto čia, jeigu bus anšlagas, tai pas mus privažiuot prie tos salės yra labai prasta infrastruktūra. Ir sako, tenai ir keliai, trafik ir taip toliau, tai žinokit, vis dėlto gal ten nedarom. Jūs laimėjot su šitą arena konkursą, bet ten nedarom. Tai buvo jūsų numeris vienas argumentas. Jo, tada galiausiai jie privalo sužaisti 2 mačius tenai. Tai toj arenoje vyks tik tai 2 rungtynės. Pačios pirmos A grupės 2 rungtynės. Angola, Italija, Dominika, Filipinai. Viskas. Ta salė pasirodymo čempionate pirmą dieną per pirmas 3 valandas ir pabaigs. Nes 55 tūkstančių šitą areną taip greit pasibaigs. Taip, viskas. Kaip jinai vadinasi? Filipin arena. A. Aš tai kažkaip buvau sudaręs įspūdį, kad jie žais, nu, ten finalinės kovos. Ne, finalinės kovos vyks Mall of Asia, ten talpina 15 tūkstančių žmonių, tai ten žaisim ir mes grupės visas rungtynės. Kitaip sakant, Lietuva per visą čempionatą nepakeis salės, kaip bebūtų. Tada dar 2 Filipinų, dar vieno Filipino arenoje vyksta kitos grupės, ir tada Japonija ir Indonezija, Džakarta ir Okinava. O kaip jis aiškinai čia tavo? Aš skaičiau vakar biški ir paskui paskambinau Balčiūnui pasitikslinti, ar taip gali būti, žinai. O Balčiūnas turbūt tuo metu užsiėmė su to, kad Domantas Sabonis ir Porzingis nevažiuoja. Vis dar pardavinėja. Į Taivaną ir yra su Taivaną. Ir bus. Ir aš sakau, klausyk, čia taip gali būti. Jo, nežinau, gal kokių rimtesnių klausimų. Sakau, ne, Mindaugai, viskas gerai. Gerai, iki. Ai, tai va. Nu, jo. Nu, šiaip, aš tai buvau tikrai tikėjus dabar čia įdomi, jo. Skamba, kad... Nu, tikėjus. Nebus. Dažnai kas bus? Nu. 40% nuolaidos džemperiam visokiam akcijos išpardavimai dabar vyksta. Urmų, visai viskas. Produkcijai tiesiog realiai atidarėm dabar, kaip per karo dievą, lėktuvo galinės duris ir imkit, neškitės, ką norit, mėly afrikiečiai. Ten tai buvo tuo metu. Afrikos gyventojai išvagė Jurijaus Orlovo lėktuvą. shop.basketnews.lt, sandėlio valymas, ruošiamės naujam sezonui, naują kolekciją kūrėm, reiškia, bažnyčiai vaikai jau siuvam po truputį džempakus ir mes toj pasileisim. Tai kaip tik dabar visoms nuolaidos, visoms visai produkcijai nuolaidos taikomas, aišku, tik pažymėtiems produktams ir vis mažėja jų yra, vis mažėja tų produktų, jų yra, bet mažėja. Tai užsukit į shop.basketnews.lt ir pasipuoškit, kaip, va, tarkim, kad Malinauskas dabar pasipuoškit. Turiu čia tokį vieną. Arba aš, Humelio. Turėtum įsikliuotojų selėmės, taip ir pažįstam kitų brandų. Bet esmėtame, kad galite atvažiuoti pas mus ir į ofisą, nežinau. Kavutės atsigersim. Prie ko čia? Nu, atvažiuokit, pasimkit prekių, nusipirkit kažką. Tu tikrai tu nori? Priims, bus kas priims. Gerai. Nebuvo tik didelė klaida padaryta. Nežinau. Milda, jeigu ką, sutiks. Tai Milda, tu ten naik. Taip, tai vat Shop Basketinius LT tikrai apsilankykit, fantastiškai geri reikalai ten vyksta ir kol dar yra nuolaidų tol stverkit. O kalbant apie Shop Basketinius LT, ten taip pat galite įsigyti ir bilietus į ką? Į? Basketinius vasaros live su Lavrinovičiais kitą savaitę. Trečiadienį mes grįžtame į Olimpą, Šuliauskas, aišku, neis, nes jam kažkaip, te broliai tau nelabai, ne? Ar jam Kaunas iš vis kažkaip? Ar Kaunas tau kliūva? Kas tau yra? Trečiadienį? Mm. Trečiadienį protmušį žaidžiu. Vasarą. Kur? Vilniui? Vilniui. Mm. Tai vat Kaune kalbinsiu brolius Lavrinovičius ir šiaip labai tikiuosi, kad ateisit jūs, įsigykit bilietus, nes toj Olimpo terasoje aš labai noriu, kad mes brolius Lavrinovičius pašnekintume giliau. Yra daug temų, aš pradėjau nagrinėti, su kuo jie yra lošę, žinok, tai net pačiam toks sugrįžo, kad wow, čia jie dabar pasakoja anekdotus, čia jie dabar tokie visokie, žinai, tik tai Artūras Orlauskas, žinai, bet kiek jie turi gilaus backgroundo krepšinio, kur jie lošia, pavyzdžiui, treneriukai, pasižiūrėjau, nu, Jofana, ir Kazlauskas, ir Mesina, ir Perasovičius, ir Spachija, ir Plaza, ir Pienidženis, tas pats Maksvytis, Šeškus, Pačiesas, belė kokia istorija, žaidėjai, su kuriais žaidė,
Švedas, Kirilenko, jeigu apie tos vatas šnekėsim, bet vis tiek tuo metu buvo tokie laikai, tai buvo geri žaidėjai. Sabas, Jaska, Turkčianas, Garbahosa, Jaričius, Rakoševičius, čia jų komandžiokai, žinai. Aš įsivaizduoju, kad jie istorijoje apie žaidėjus ar apie komandas turi. Ezės, Tomlukas, Makintairės, Makalebas, Belekas, žinai. Sienas Montepaschi. Klubai kokie, žinai, pasižiūri. Feneris, Caskas, Realas, Montepaschi, Žalgiris, Valencija. Nu, šakiam kabink. Rinktinės dalykai. Tai man atrodo, kad juos reikia paklibinti ir aš labai noriu, kad žmonės ateitų, pasiklausytų, patys klausimų užduotų galų gale. Tai vat visa tai bus trečiadienį, kitą savaitę Kaune nuo 19 valandos. Biletai shop.basket.lt. Svarbiausia, kad jie patys atsipalaiduotų, žinai, nes jeigu jie nainai patys hi-hi-ha-ha, tada taip ir būna. Nu, tai, žinai, nereikia hi-hi-ha bijoti, bet aš norėčiau, kad šalia to dar būtų praskėsta, žinai, yra toks posakis, jeigu vieną kilogramą džemo praskėsti su vienu kilogramu šūdo, tu gausi 2 kilogramus šūdo. Tai aš labai norėčiau, kad va, ta proporcija būtų gerokai mažesnė. 1,7 kilogramo džemo, 300 gramų šūdo. Bet vis tiek šūdo. Dominuoja. Nu. Gal ir jo tada. Kvapu. Kad nebūtų šūdo, tada pabandysim padaryti. Tu esi tas romantikas ir nori padaryti romantinį pokalbį. Krepšinio romantikos pokalbį. Nu, bet nepersistengt. Žodžiu, ateikit ir pamatysit. Jo. Nu, o toliau, žiūrint į jaunimo 16-mečiai, prasiskverbė iki ketvirfinalio. Vakar įveikė Turkiją 8-finalį. Dabar turim serbą šiandien. O vakar buvo su Turkija. Labai pakankamai, sakykim, tvarkingai pradėjo 19-0. Bet galiausiai po ilgosios pertraukos vėl vos netsitiko tai, kas atsitiko su 20, ne, kur išvaistyta persvara, šioks toks šokas, bet ten yra rimtų veidų, ir ant kurių laikosi ta komanda, ir dar vienas šovės ginklas ir išvedė ten komandą į ketvirtfinalį. Taip, palauk, tai čia dabar yra tie, kurie bando visą tą jaunimo vasaros bėdų kalną, kur mes čia vis liūdėjom paversti nors kažkokiu tai šviesos ir laimės žiburiukų kažkur tame kalinė pastatytų, ne? A, tai labai čia paskutinė viltis. Taip, paskutinė rinkinė. Bet suprant, dar pakankamai anksti, mum tas užburtas yra barjeras ketvirfinalė šitom rinktinėm visom jaunimo ir studentų. Tai kaip tik šiandien turim ketvirfinalį. Tai dar nereikia, žinai, dienos be vakaro, kaip sakoma, bet... Senas geras serbas. Senas geras serbas, kuris irgi, nu vėl, tam jaunimo krepšinį daug ką ten sunku prognozuoti, bet esmė, kad daug yra vilčių iš šitą rinktinę. Ten esminiai tokie žmonės, kaip tas Butajevas Artūras pasirašė su Barcelona. Kodėl tu šipsaisi? aš nesišipsau, aš džiaugiuosi, kad tu tiek daug žinai apie jaunimo krepšinį. Nes tai vienintelis žmogus basketniuose, kuris taip gali atsakingai kalbėti apie šitus dalykus. Ačiū, už įvertinimą. Tai šitas vyras naudingiausias visam turnyre ir vienas iš lyderiavančių žmogus, šiaip jo istorija tokia yra pakankamai įkvėpinti žmogus. Prieš 4 metus jis pradėjo žaisti krepšinį, o dabar jaunimo turnyre, jaunučių turnyre, 16-mečių žyba. Tai čia normalu 12 metų pradėjo žaisti, čia nėra taip jau ir vėlyva. Bet žmogus per 4 metus ne tai, kad padarė kažkokią, nu, sakym, tą karjeros pradžią, bet nuėjo iki Barcelonos, sutartį pasirašė su Barcelona ir išvyksta į šitą sistemą. Jis Klaipėdenskas Butajevas, ne? Ja. Tai vat, iš Knašius turbūt. Ir paskui vakar Pakamanis gerai suidėjo tritaškėliais. Ir paskui po ilgos pertraukos ant jo pasatė tą gynybą, box and one, kas išmušė tos jaunučius. Ir vėl zoninė gynyba, kaip ir prieš U20. Jo, tai visiškai sakau, tokie flashbackai, kažkokie protarpys vėl grįžo į tą U20. Sirgedas, Buika yra vienas iš tų lyderių. Čia Buika gal irgi sūnus, sako brolis koks nors jaunesnis. Nežinau, giminystės ryšių nelabai aš, bet esmė, kad Dovydas Buika. Ir šiaip, ką kalba iš pačios rinktinės, tai kad šitie vaikinukai labai trikšta noro, ne? Nes pirmąją jam vasarą su jaunimo rinktinė, ten yra dalis lygusių iš praeitų metų, kurie laimėjo čempionatą su Tomu Purliu prieš akį. Tai, bet šiaip tokie, sako, labai aiškios rolės, yra aiškus lyderiai, kurie veda komandą ir paskui yra roliniai žaidėjai, kurie padaro savo dalykus ir tai daro šitą komandą stiprią. Nors yra jaunučių tokia ta komanda, bet esmė, kad nėra, kad nori perlipti per save,
būti geresnis už kitus, tiesiog rolinį išdėjai tokia, atrodo, jau brandi struktūra komandos, kad padaro darbą tie, kas turi padaryti ir paskui su specifiniam užduotim išeina kitą žaidėją. Žinai. Tai va tas labai skamba. Ai, kažkaip, žinok, man tai sakau, aš tai jaunimo krepšinis man įdomus lygiai tiek, kiek iš tų žmonių potencialiai gali kažkas išaugti. Tai sėkmės augantiem tos pergalės ir tie serbai man visiškai nedomina, čia laimėsim ar pralaimėsim. Aš, vat apie jaunimo krepšinį dar šnekant vakar irgi tarp tos šusnės verkiančių girdėjau tokią mintį, kuri jau tūkstantį kartų ištransliuota ir pats esu ne kartą išsakęs ir pats esi turbūt ne kartą tą patį sakęs. Kad mūsų blemba tas vat kamulio nepersivarimas per aikštelę ir ateina nuo šito amžiaus. Ir aš apie gatvės krepšinį, nežinau, gal Višniauskas rytis vakar parašė komentarą vat Basket News pliusų Facebook'o toj grupėj mūsų privačioj, kad nu, tipo, mes gatvinio krepšinio pagrindų neturim ir tas kerta mum, vat, tas naglas kamulio varimasis, tas, bet koks amerikietis kamulį varosi geriau negu kartais mūsų profesionalai, žinai, bet koks tas streetballeris. Nes ten kažkoks tas laisvės pojūtis akcentuojamas nuo gatvės, nuo kašės mokyklos, nuo gyvenimo, nuo kultūros. Pas mus viskas į baudos aikštelę. Nuo pat mažumės duokit aukščiausiam, duokit didžiausiam, verčiam per galvą, jeigu suversim, laimėsim rungtynės, nes reikia pasimt ten kokią nors, nežinau, medaliuką ir paskui išmoka už tai, kad treneris laimėjo medalį. Žinai, aš ko laukiu labiausiai, Karolį, kai bus Lietuvoje koks nors aukštas žmogus. Bet ne streetballas. Kuris žais kaip gynėjas. Nu, tarsi, užaugęs Lietuvoje. Dabar, Markanen, pavyzdžiui, ką? Dabar tas pats va Butajevas, apie kurį čia kalbėjom. 16 metais, bet jis irgi per 4 metus pasiekė Barceloną, bet jis irgi jo žaidimas, jisai aukštas, jis žaidžia baudos aikštelį. Jis trajako kol kas nelabai turi, aišku, tik 4 metus žaidžia. Gal dar ištobulins. Bet nesimato iš jo tokio laisvumo, kokį turi tie visi, bet nu, dabar aukščiausio lygio žaidėjai yra tiesiog 2 metrai plus, kurie gerai varosi kamuolį ir žaidžia kaip gynėjai. Tai vat kada Lietuva tokį išaugins pati, nekalbu apie Matą Buzelį, kuris nu, turbūt bus tas žmogus, jeigu jisai žais Lietuvos rinktinį. Tai norisi, kad būtų ta auginimo sistema, kad jeigu tu esi virš 2 metrų, tai tu nesimokai žaist tik nugarai krepšį, bet tu ir mokais ir driblinguoti ir visa kita, kad vat turėtume kažkokį tai tokį unikalų žaidėją, kokį, nu, senai turbūt jau nebuvo. Kad nežaistume vien jaunimo lygyje, vien dėl pergalių, žinai, kad duok, vers, tokia aukštesnis esi, vers, ko, čia atsirinėjai kamulį, vers, naudok, ūgi, duok. O paskui suauga, užauga, tampa kiti pasivėja ir viskas, visas tas vertimas baigėsi niekuo. Žaidimas per gynėjų, žaidimas laisvas, džiazas aikštelėje, toks užtikrintumas, žaidimas per mažiukus, čia yra nuėjęs pasaulis, mes šiaip, vis dar rėkiam po krepšių. Šiaip paskutinės kartos, tai visai tas jų žaidimas ir būna dažniausiai per gynėjus, tiesiog dažniausiai kažkai Lietuvoj. Dok die. Dažniau Lietuvoj užaugavo tokie 2 metrų 10 žaidėjai ir tada nu, nugarai krepšį ir tu nori, nenori žaidėti per juos, nes jis yra geriausias kartos žaidėjas. Bet nu, praeitis metais buvo Mantas Rupštavičius 20 metų. Buvo vienas iš lyderių. Šiais metais Lelevičius, nu, fantastiškas, manau, turi nesveiką potencialą būti geru žaidėju. Tai jis irgi, jis 2 metrai žaidžia kaip perimetro žaidėjas. Tai čia yra tas Buika 16 metais, aišku, dar gal anksti išneikėti apie jo potencialą vyrų krepšinį, bet nu, auga įdomus jaunimas. Ir žinai, dar kitas dalykas, mes dažnai prisibijom, nekalbėk tik tai tu apie jį, nes jis čia pasikels, čia nedaryk tu jiems spaudimo. Girdi, kiek, pavyzdžiui, apie Dončičių kalbėjo? Jo. Jeigu tu talentas, to pofik tas spaudimas. Šiaip. Kiek apie Rubio kalbėjo? Pofik jam tas spaudimas, visiškai. Jeigu tu tokio lygio gali potencialiai būtų atlaikai bet kokį spaudimą, nes tavo genas turi būti atlaikyti spaudimą. Jeigu tu jo netlaikai, sorry, nu deja, neturi to geno, baigta, žinai. Čia geras point. Nu, matai, Rubio visai kita tema, dabar reaguojant aktualės, negali sakyti, kad jis visiškai, žinai, taip. Nu gerai, čia jau dar kitas kampas, aš apie žaidimo kokybę gal labiau kalbu, žinai. Bet psichologiškai, matai. Ne visi turbūt paneša šitą. Kalbant apie tas pozicijas ir 2 metrų tos besivarančius kamuolius žaidėjus, matai, tuose regionuose ir sporto mokyklose yra taip, kad tu esi aukštesnis iš kartai nei 4-5 žaisti. Tada tu paaugi, matai, kad tu 4-5 aukštesniam lygi negali žaisti, tada tu pradė varytis kamuolį, jau, ta prasme, praėjęs tą laiką, kada turėjai mokytis pagrindus šitos. Jau per vėl buvo. Ir per vėl ir tada gaunasi va tokie dalykai, kad mes nepersvarom to kamuolį. Turim, tarkim, 2 metrų žaidėją, bet jisai jaunimo lygmenį žaidė 4-5, kuris tiesiog buvo nugaras tumėsi žaidėjus ir vertė iš pakašio visko. Ir ateina į aukštesnį lygį jų prasimušo sėkmingai, tada trūksta tų pagrindų ir pradeda per vėlai mokytis, nepavyksta ir va, tokia, sakykim, ta spraga. Ir čia ta diskusija, žinai, čia metai iš metų ta pati yra. Ir sporto mokyklos tą supranta, bet, nu, kaip sakai, turi vieną aukštą ar kelis aukštus ir žaidžia per juos, nes yra ta žaidimas MKL toks, ne, ir ne kitoks. Tai va čia
nežinau, kas turi keistis. Ai, bet gerai, vat, pasibėdavojam savo ir smagu. Žinai, esam išlepinti įspūdingos krepšinio istorijos. Of course, yeah. Mums labai sunku susitaikyti, mes, žinai, kaip praeitį labai turtingas žmogus, o dabar išėjęs į pensiją, žiūriu, kad ir pinigų nelabai yra, kad ir draugai tam, tie, kurie buvo dėl papkių, nelabai draugauja, žinai. Ir labai sunku susitaikyti, kad tu staiga iš elitinės krepšinio šalies esi gal 9, gal 10 pasaulyje, žinai, nu objektyviai žiūrint, taip tiesiog yra atsitikę, žinai. Nu ir tada pradedi va čia save plakti, ieškoti priežasčių ar dar kažko. Viskas bus gerai. Geriausias laikas viską užbaig, viskas bus gerai. Apie Leliavičių, taip kitko pradėjo žmogus kalbėti, tai vat, Lietkabelio dar komplektacija yra vienas iš tų įdomiausių likusių dalykų. Nu, Leliavičius su Sirvydžiu čia yra įspūdingos kortos, taip kitko apie Sirvydį, panašu, kad būsim gerokai išpūtę burbulus dėl finansų, aš tau pasakysiu. Nes mes čia Lekšo prisiklausę, sakėm, kad čia Eurolyga yra 300 PM ir 400 tūkstančių, ar Europos taurė tiksliau pasiruošė ją mokėti. 400? Čia, nu, taip, pradžiai buvo tokia mintis, kad jo tokia kaina. Paskui, čia prieš pasirašant. Ja. Jo, paskui, kad jau Lietkabelis, nu, tai jau mažiausiai 150 čia turėjo jiems sumokėti to, kiek tenka girdėti, tai ta suma yra ženkliai mažesnė nei 150, spėčiau, kad nesiekia 100 tūkstančių Lietkabelis, lyginant su versijom, kiek Sirvydis kainuoja. Pigiai nusipirko Sirvydį. Aišku, jisai brangus Lietkabeliui, bet visos tos kalbos apie 100 PM ar net 100 yra nesąmonė. Šiaip žinant, kiek Lietkabelis paskutiniais metais daugiausiai moka žaidėjams, tai kažkaip keista būtų galvot, kad dabar atėjo tiesiog Sirvydis ir turi ją kažkokiu būdu daugiau pinigų savo geriausiam žaidėjom. Niekada tai nebūdavo kažkokios tai kosminės labai ilgas. Tai. Ne, tai pas jos maksimum, ten keli žaidėjų perlipa tą 10, ten 1-2. Čia, žinai, to yra lietuviško klubo realybė, kad tik tie galima, kad... Bet, žinai, Lietkabelis prisėmė daug tokių išėjimų jam Sirvydžiai. Ne? Sirvydis gauna Eurolygos pasiūlymą iki sezono pradžios. Apie ką mes šnekam? Mes nesąmonę šnekam. Ne, bet turi minį, kad prisėmė sąlygas. Kodėl? Ne, bet tai sąlygos yra viena. Tai tu gali prisimti sąlygą, kad jisai, jeigu išvažiuos dirbti į Norvegiją, stalažų rinkti, taip neatsitiks. Jo, bet esmė, kad ta rinka yra atvira jam, ne? Jisai dar tirinėjęs. Eurolyga ir NBA. Taip, tai va tai tie du. Vienintelis variantas, kad jisai išvažiuotų į Eurolygą iki sezono pradžios, yra blikstelti pasaulio čempioną taip, kad Eurolygos klubui kažkodėl kažkuriam šautų į galvą, kad jau bus nereikia. Prisėmė, vis tiek tokį žadėją tada prarandi, jo vietą vėl reikia kitą. Yra bajautas 100 tūkstančių. Nu, taip, taip. Tai tu gausi tokį bajautą, kad nu, tau ne problema, kad jisai palieka tave, žinai. Čia tu nieko neprisėmė. Realiai jisai NBA neišeis, nes jis nedomino net ir G League būdamas NBA, o Eurolyga, nu, ko gero, mes ir biškį pervertinė, ar agentas sukūrės tokią aurą apie Rutkauską, sakau, apie Sirvydį, kad čia yra neišvengiamai, jau čia wow. Jam dar daug ką reikia įrodyti. Ir Lietkabelis, ir mes tą patį galim pasakyti. Mes nežinom, kas tai yra per žaidėjas. Mes kol kas viskas, ką apie jį galim pasakyti, kad jis fantastiškai gerai išbėga iš stagerio ir paleidžia trajaką. Tai yra kol kas viskas. Ir dar neaišku, kaip ilgoj distancijoje, kaip psichologinius krūvis atlaiko, kaip sezono krūvį, kaip lyderio vaidmenį atlaiko ir visa kitka. Mes nieko apie jį nežinom. Trumpi sezonai G-lygoje, tai... Nu, tai va, jiems bus gera terpė. O į Eurolygą, žinai, vidury sezono, nu, jeigu tu kalsi po 30 taškų Europos taurės, nu, 20, sakykim, tai yra gal kažkoks šansas, kad tada bet taip nebūna. Kiek daug tokių žmonių yra iš Europos taurės vidury tai sezono persikelti. Iki sezono pradžios yra persikelti į Eurolygos klubą, paskui turbūt ten, žinai, susitarimo reikalas. Tai va, žinai. Manau, kad tiesiog pradės sezoną Lietkabelį. Ir pačiam būtų turbūt patogu nesimėtyti, tiesiog turėti vieną gerą sezoną Europoje ir tokiam sąlygom, kad tikrai žinai, kad turėsi laiko žaidimo. Bet Lietkabelis, tai mano akimis, lietuvio fano akimis, tai bus vienas smagiausių komandų žiūrėti kitą sezoną. Jau man Leliavičius būtų ištekę. Jo. Vien tik dėl šitų, o plus dar ten yra stiprių lietuvių žaidėjų, tai tikrai Europos taurės varžybos, manau, turės surinkti galbūt Lietkabelio areną dažniau negu praeitais metais tik prieš Paryžiaus Paris Basketball. Šiaip bilio koks lietuviškas pagrindas, papriminkit man, kada paskutinį kartą, nu, komandos sudėtis atitinka varžybų lygį, ne, tai europinė komanda, gera, normali Lietuvos komanda, turėjo tokį lietuvišką pagrindą, trys legionieriai, nu, nes trečias dar bus, turėtų kitą savaitę komandą papildyti gynėjas, dabar sakė, buvo kandidatų, bet nors ir geri, techniški, atrodo gera statistika, bet gauna blogą informaciją apie jų veiklas už aikštelės ribų ir rūbinėje, kad jie nėra patys komandos klijai ir jau Lietkabelis vėl yra nusiteikęs ir taip ir bus, rinksis mažesnio talento, bet geresnį rūbinį žaidėją. Tai kitą savaitę turėtų toks būti. Okay.
Bet koks lietuviškas pagrindas, ne? Čkauskis, bam, vienas geriausių praeito sezono lietuvių gynėjo LKL. Varnas, absoliučiai kylantis bičias, ko toliau to gražiau atrodo, jau Šiauliuose skrido tikrai labai solidžiai, kokie pasirašymai, žinai. Sirvydis, blemba intriga bėlė kokį. Leliavičius, intriga bėlė kokį ir Lietkabelis sako, kad Štelma privalės jį leisti aikštelę ir jis žais, nes ir susitarimas ir su Žalgiriu galų galiai yra kažkoks, žinai, tai nu, mes matysim Leliavičių realiai, koks jis yra, tai čia žiauriai įdomu. Orelikas, Lipkevičius, Maldūnas, nu tu eini per solidų lietuvišką pagrindą. Tas pats Džiugas Slavinskas grįžta irgi intriga, koks jisai sugrįžta, žinai. Vieną mes jį matėm ten kažkada Neptūne, dabar praėjo laiko, europinė patirtis kažkokia. Nu ir kad ir tie patys legionieriai, žinai, okei, kas ten Hadžibegovičius, aš pirmą kartą jį girdžiu, bet irgi kylantis, augantis 24 metų bičas, žinai, gero charakterio darbinis, 20 judurus bičas, žinai, Popovičius ir tas naujokas, kuris bus su Bičkauskiu įžaidėjo grandį, irgi labai įdomu. Ir viskas, ir bus done? Ir done, paskutinis bičas jo pareina. Okay. Turbūt dar ir korekcija vienai, jie dažnai pasilieka, nu, sezono jeigu. Tai jaučiu. Jo, jo. Bet esmė, kad jo, daug labai intriguojančių, tų pavardžių, daug potencialo, bet tu pačiu, žinai, ir rizikos nemažai. Vėl, tu prisiemi labai daug tų jaunų žaidėjų, kuriem duosi žais, bet, žinai, vėl reikės eiti per kančias, per jų tas klaidas, per pamokas, per treniruotės, per tas kūdžius pralaimėjimus, kurių tikrai pasitaiko tam jaunam keli. Ir žiūrėsim, ką išauks. Šiaip tai tikrai viena įdomiausia, turbūt net bene įdomiausia tokia komanda, žinai, iš tų intriguojančių pavardžių prasmės. Jo. O kas dėl LKL tvarkaraščio girdėt? Tai LKL tvarkaraštis paskelbtas dabar. Nes sezono galas birželio 18, tai jeigu paskutinis jeigu finalo mačas bus. 5 eurų rungtynių jo įsitėsė. Tai vėlai labai, nes olimpinė tranka ten panašių laikų prasidėtų. Aš dabar pasižiūrėjau, kad tarkim, jeigu LKL finalas iš 5 eurų rungtynių vyksta, ta balandžio 18, ta birželio 18 baigėsi. Birželio. Birželio, taip, žiūrėjo. Da olimpinė kvalifikacija prasideda Liepos 2-7 dienomis. Tai ką tu gauni? Tai realiai turi 2 savaitės iki olimpinės trankos. O žinoma, jeigu kaip kvalifikuosis Lietuva, tarkim, jeigu kvalifikuotųsi iš pasaulio čempo, turi būti tarp 2 geriausių Europos komandų. O, arba žemiau prancūzų. Nu, tipo, jeigu iš prancūzų patenka į tarp tų 2, tai tada 3 išeina taip, Europos. Bet jau iš Europos žemynų. Tai va. Jeigu ne, mes nebūnam dar tų 2 stipriausių, be prancūzų, tada mes turime įti kvalifikaciją ir ta kvalifikacija Liepos 2-7 dienom. Tai ką tu gauni? Jeigu 5 eurus rungtynės, birželio 18 baigėsi, turi 2 savaitės iki olimpinės trankos. Tik vėl krūvis nuo finalo perėni, nuo emocijų atbalevoji, ten kas laimėjo, kas pralaimėjo ir išvažiuoji tada į rinktinę. Ne? LKL finalų ceremonija 4 valandas trūkant. Vėl, tada tu gauni ten. Ulanovas nedalyvauja. Iš karto reguliuota. Jo, ir tada olimpiada Liepos 26, tai Liepos 7 baigėsi olimpinė atranka ir tada Liepos 26 jau Paryžius olimpiada. Bet, kaip suprantu, ta rekomendacija FIBA, kad užsibaigti visiems čempionatus, birželio 17 iš vis yra rekomendacija užsibaigti, šita labiau yra koncentruota į tas didžiasis lygos, kur dalyvauja ten 16 ar 18 komandų, kaip Italijos, ane, Ispanijos, Prancūzijos, šitie vėliausi čempionatai baigėsi, tai labiau buvo skirta šitam reikalui. O, bet aišku, LKF, kaip suprantu, irgi sureagavo į šitą datą, kad LKL'as paskelbė, jog galimai baigsis, jeigu 5 rungtynės birželio 18. Ir prašo, kad baigtųsi bent 10 dieną. O, tai yra, žinai, savaitę anksčiau, kas buvo dabar panašyti padaryta. Tai LKL'as kaip ir nėra užsibrėžęs, kad mes būtinai baigsimės birželio 18 dieną. O, jie sako, kad šitas tvarkaraštis buvo ištestas su galimybe kitom komandom dalyvauti europinės turnyruose, kad nebūtų ten didelių krūvių ar kažkurio sezono metu, kai susigrūda daug rungtynių į vieną krūvą ir tada nusiskundimai, daug nepatenkintų žmonių. Tai LKL, kaip suprantu, pasiruošęs žiūrėti lanksčiai į šitą visą reikalą, kaip pasiseks komandom lietuvių Europos turnyruose, tada pradės perdėlėti gal kai kurias datas, stumdyti tos tvarkaraščius, kad kuo tu nait nuo 18 dienos, kada galėtų pasibaigti, jeigu reikės 5 rungtynių. Tai šitas nėra būtinai, kad čia nukirsta, kad baigsis, bet esmė, kad nu, pati ta projekcija tai tokia yra, kaip suprantu, krepšininkam iš vis kelinti, nežinau, vimdanti. Vimdanti. Turbūt, nes tu pagalvok, sakau, tai iš 18 tada turi tiesiai važiuoti į stovyklą. Plius, žinai, vėl, tada yra 2 stovyklos, Kazys ir Žalgiris, ane, kuris yra ir rinktinės treneris ir Žalgirio. Tas pats ir Žibėnas. Tas pats ir Žibėnas, žinai, ir tada vėl tu pradedi neaišku, gint kieno interesus, nes tu stovi ar tai už rinktinę, ar tai už Žalgirį. Žinai, jeigu keli klausimus, tai kodėl tarkim, rytas, tarkim, ten žaidžia tokiu tvarkaraščiu ar Žalgiris tokiu.
Tada pažiūri į rinktinę, kad rinktinė tada kenčia, jeigu mes stumdomės ir plečiam, suteikiam jums daugiau dienų ir laisvų, kad pasiruošt, tapsime, kad nebūtų sugrūsta. Tai va čia daug tokių yra interesų, bet aš kaip suprantu, čia viskas nu, turėtų gražiai įsispręsti. Aišku, vėl priklausomai, kaip žygiuoja Žalgiris Eurolygoj, Rytas Čempionų lygoj, Lietkabelis ir Wolves Europos turėjai. Tai vėl, žinai, galim, tiesiog tai yra niri realybė tokia, kad kuo toliau Lietuvos komanda žengia europinės turnyruose, tuo kenčia Lietuvos čempionatas ir tada kenčia rinktinė. Tokia grandinėlė. Jo, apie LKL dar kitą savaitę daug savas kiemas pakalbės, nes sugrįžta vėl vyrukai Zajančiauskas, Čeponis ir Grajauskas aptarti daug dalykų, nes Mažeikiai irgi jau pradėjo pasirengimą, Giedrius Staniulis patyrė traumą, 2 mėnesius nežais. Na, apie mėnesį kažkas gaunasi. Nu, bet sezono 1 mėnesį praleis, taip? Taip, taip, taip. Nuo dabar 2 mėnesius turi menį nežais, ane? Panašiai, apie mėnesį. Apie mėnesį? Jo. Nes likti 2 minėjai. Ne apie mėnesį, aš pažiūrėjau. Nu, tada geriau, bet sakykim vis tiek, tai pagrindinis žaidėjas. Juventus turi naujoką, Pleikys galų gale iš ryto į Neptūną perėjo, ten kaip suprantu, tu buvai piktas, kad Neptūnas paleido tokį bičią, ne? Aš nebuvau piktas, bet čia tiesiog ne tai, kad paleido, bet nu taip veikia biznis, ne? Tiesiog, kad, kaip suprantu, ne aš piktas, bet Klaipėda yra pikta. Kad... O tu piktas ant Klaipėdos? Nes... Nu, nes jeigu... Ar ne? Ai, Klaipėda pikta? Aš nesu piktas, Klaipėda yra pikta. Tam ko tu pyksti? Aš nepykstu, aš tiesiog transliuoju, kokia yra nuotaika. Bet čia, žinai, vėl, tada, vėl čia yra biznis, ne? Susidarėm su tuo, kad Rytas išpirko šitą krepšininką, su kuriuo Neptūnas prasitėsi sutartį dar balandį. Dar metam prasitėsi ir įsitraukė ten išpirką, aš kaip suprantu, labai minimaliai, jinai... 10 štukų, iki 8 tūkstančių. Netgi taip. Taip. Kas per išpirką? Tai mes kalbėjom, kad apie, tu minėjai, Sirvidžio išpirką 100 tūkstančių, ne, nu, kur uždirbs Lietkabelis, kuris pasikeičia skambų vardą, daug žadantį vardą. Nieko neuždirbs, nu čia, jeigu... Nu, jau, bet žiūrėk, toks man kaip sudėliota, jo. O Klaipėda, Pleikys, žaidė dublerėse, augo, miestas investavo, bla, bla, bla. Ir dabar už tai šitą organizaciją gavo tik 8 tūkstančių. Tai bet kas įsirašė iš tavo vis mažai. Ne man mažai, bet aš apie kokį jėkingumą, ta prasme. Mesgi jokauju, Lukai. man mažai, ta prasme, kokia yra graža, ne? Mes galim pakalbėti, ką Rytas gavo, tarkim, už, ką gavo už Sirvidį, apie 100, ne? Už Blaževičių 120 berods gavo. Dabar... Rytas ten už Sirvidį juoką gavo, nes turėjo ten ir, 600 tūkstančių, ne? Pagal jo, bet esmė, kad dabar už Ažalo Tubelį, vėl Ažalo Tubelis pasirašėm bei kontraktą, ten pirmo kontrakto išpirka yra dėl to, kad Rytas turėjo teisės, tai yra 150 tūkstančių dolerių. Tai žodžiu, taip dėliojant, mes kalbėjom apie tų talentų nutekėjimą iš ryto, bet sudėliojus tos 3 žaidėjus, ką jie gavo visomoj, jie gavo, tarkim, už kiekvieną virš 100 tūkstančių, ne, plus dar yra susaistytos teisės su Marčiulioniu. Marčiulionis toliau teisė NCA, kol kas dar tos teisės lieka Rytui. Bet esmė, kad jo, grįžtant per Neptūną už 8 tūkstančius praras žaidėją, su kuriuo tu prasitėsi sutartį dar balandžio mėnesį ir galvoji, statėjant jo, tokiai komandai kaip Neptūnas turint tiek skolų, bandant iš jų išeit, statant komandą ant jaunimo, ant savo tų jaunų žmonių, kurie atsiskleidė, tarp Pleikys, Mineikis, ne prie Adomaičių, ten kai buvo ta serija su Žalgiriu, kitos serijos. Tai tada gaunasi, kad kodėl Neptūnas šiuo atveju Neptūnas, kodėl jis rašo tokias mažas išpirkas, ne? Nu, tu pasirašyk balandžio mėnesį kitiem metam kontraktą su juo, įstrauk daugiau, nežinau, įsiprašyk daugiau, o dabar tu balandį kaip ir užsilokinai jį tarsi, bet Liepas pabaigoje tu prarandi tokią žaidėją, su kuriuo tu dėjai viltis, kad jis bus, tarkim, atraminis tam toj pozicijai žaidėjai. Nes jis jau rodė, kad jis toks ir bus. Taip, šiaip ir, visi ženklai rodė, jis tikrai ir, gerai atrodė. Ir jam terpė, ten Neptūnė tikrai turėjo būti gera, žinai, tokia komandai. Jo, dabar Rytas, aišku, vėl Rytas žiūri rinkoje, kas darosi. Iš dublerių turbūt kažko tokio užtikrintesnio negali gauti. Žiūriu, kas yra vietiniai rinkoje. Ir dėl to, kaip suprantu, Klaipėda yra pikta, kad, nu, sakym, vėl perėmė dar vieną žaidėją iš jų. Sakym, buvo anksčiau. Klaipėda pikta pirmiausia ant savęs. Turėtų būti. O yra pikta ant ryto? Yra pikta ant ryto. Nu, tai jau, žinai, čia kaip mano mažytė sako, jeigu pyksti, tai atsiprašyk tokiais atvejais. jo, žinai, bet čia vėl, čia ilga diskusija, LKL tam darže. Kaip tos komandas reaguoja į tokius perėjimus, perpirkimus, nes tipo, buvo mūsų lokinė ta žaidėja, bet jie perėmė. Tai pakalbės čia paskaitą savaitę su Grajausku ir Zajančiausku, ten jie pastoviai bendraujasi su tais visais vyrukais. O gal dar visai pabaigai, va, turim kelias minutės, aš galvoju, pačiupinėkime Eurolygą taip iš esmės, ne? Jai. Kaip tau Šuliauskai, Džabari, Parkeris ir Barcelonos įjimai? Taupimo režimas. Kokiam lygiu tu tai dievini? Labai žemom. Aš iš vis Barcelonos įjimų nesuprantu šią vasarą. Sako, taupom, sumokam Mirotičiui visą algą vis tiek, tada išleidžiam po 1 milijoną 2 žaidėjų išpirkų vietinių
Ir dabar dar pasirašo Jabari Parkerį, kuris nežaidė praeitais metais. Ir bendroj sumoje per paskutinius 3 metus, tai vienus praleido ir tada tos 2 metus žaidė 25 rungtynės. Man kažkiek Marija Staudoma ir primena, kai atėjo į Hapoelį, va, toks panašus turėtų būti sulūžimas jau žmogus, šitiek nelošus. Aš galvoju, gal čia dar žinok labiau. Ta prasme, bet jis Staudoma ir jis Lavonas buvo jau. Bet jis dar davė. Tai jis dar davė tenais Hapoelį visai, man atrodo. Ne? Nu, man, dar atsimenu, komentavau rytą su Hapoeliu, okay. Tai Staudoma ir jis, aš sakiau, čia Staudoma ir... Nebenori tokio žmogaus matyti. Gerai, aš nepamenu gerai, tai negaliu sakyti. Su Staudmoir man spaningiausias matchupas. Gallikas prieš Staudmoir. Kur aš, ta prasme, žiūrėjau irgi, nebuvo čempionų lyga, čia turbūt Neptūno žaidė su HPL ir žiūri, ta prasme, vėl koks sapnas, ne, kur Gallikas prieš Staudmoir. Ta prasme, su visą pagarbą abiem žaidėjom. Jo, gal ir be pagarbos, ten žinot. Nu, ten buvo tiesiog Amaris Staudmoir pavardė parašyto visą kitą, kad tai nėra Staudmoir. Tai va, Jabari Parkeris, ar tai bus panašus fruktas, va čia įdomu. Man irgi įdomu, nes jis turėjo kryžminių raiščių traumą 2 kartus ant to pačio kelio, kas vieną kartą yra ok, bet 2 kartus ant to pačio kelio čia yra labai sunku atsigauti ir, nu, ir būt tokiu pačiu explosive žaidėjų, ant ko jisai visą tą statydavo savo aiso žaidimą. Tai jo 20 taškų metė lygoje, bet 2 kart trauma, nežaidęs metus, žaidęs 275 minutės žaidimo per 3 sezonus paskutinius. Tai čia yra 30 minučių. 3 rungtynės per metus. Wow. Tai gerai, dabar tau siūlytų vat, Žalgirį, sakytų, atiduokit Meneką Barsą ir imkit Barkerį. Imi ir ne? Ne. Tai va tokį žaidėją Barsą pasiėmė. Faina. Aš tiesiog nerizikuočiau, nes nu, čia yra visiškas ėjimas, loterijos ėjimas ir im tokį žaidėją į savo startinio PF vietoj Mirotičiaus. Nu nežinau, labai rizikingas ėjimas iš Barsos pusės ir... Nu, sakau, jis Barsą gal Ginelevičiai nekomplektuoja šį sezoną, negali būti, kažkoks paaiškinimas turi būti. Nežinau, nu, tikrai gan keistai komplektuojasi ir manau, kad nu, jiem reikės kantrybės ir su jo keliais, ir su jo sprendimų priėmimo aikšteliai. Tai turi talento 20 taškų mesti NBA, bet čia buvo labai seniai ir prieš tas visas traumas, tai nežinau. Kažkas juokauja, ane, Katalonijoje? Gali būti. Toks kaip trolinimas. Šiek tiek. Nu, ta prasme, nes tikrai, tu turi, kaip be būtų, kad ir ten sumažėjusi, bet tai yra viena didžiausių biudžetų visoje lygoje. O visi tavo įmai atrodo, kad tu trolini. Nu, vis tiek, ten, nežinau, tu turi pinigų, tarkim, Panteriui, ten 6 lemo iš 2 sezonus, ar kiek ten skambėjo tuo metu, ne? Nu, tai tu ir lauki tokio lygio įmų, kažkokių, kad ir ten forwardų grandy ar gynėjų grandy, o tavo įmai yra kažkokie naunėjimai, arba Vili Hernan Gomesas, kai šalia jau turi Nadžį. Ir Veselį. Kas čia vyksta? Ir dar vaikai Higginsą, vaikai Miro, bet moki jam pinigus. Tai tu jau juos tada gal pasilik, jau susimokėk už praeities klaidas, jeigu taip tą traktuoji, bet tu šiaip ar taip jie moki pinigus. Čia tas pasakymas, taupau pinigus, tai man atrodo buvo grinai tiesiog, kad atsisveikint su Mirotičium ir Šaru. Jo, toksai pasiteisinimas, dėl ko mes atsisveikinam su jais. Nu, čia ir vėl, žinai, tokį išmetę, tokį, kaip sakyti, priežastį ir pasiteisinimą, ir tada viskas vėl atsisko prieš tave, ką mes kalbame, ne prieš tas komunikaciją, kaip komunikacija tavo smogė atgal į su tuo, ką tu dylini. Nu, ta prasme, tos organizacijos turbūt niekada taip neužkarpis tų biudžetų, kaip yra viešai komunikuojama, tiesiog, nežinau, su tom agresyviam žinutėm, kaip sakai, yra priežastis dėl atsisveikinimo. Va, vyrukai, gal užteks šiandien, ne? Daug palėtėm, aišku, paliestum ir dar daugiau, bet reikia užleisti ir studiją, žmonėm pakalbėti kitoj laidoj. Tu turbūt liksi, ne? Su Urbonusu. Čia dar šiandien angliškai Q&A. Sunki diena. Double header. Man, važiuosiu dabar staigiai, dar čia subėgiosiu, biškį ir grįšiu. Tarp kitko, mes turim rekordinį pliusų kiekį. 5762. Nebogai. Mes artėjom prie 6000, aš noriu padėkoti visiems mūsų Milašiams, didiesiems Milašiaus paketo turėtojams. Milašius noriu visus nemokamai pakviesti apsilankyti brolių renginį kitą trečiadienį Kauno Olimpe. Vasaros live su broliais, visi Milašiai gauna nemokamas kvietimus. O visiems pliusams aš raginu likti pirmiausiai, o tiems, kurie ateis, dar naujiems, noriu priminti, kokias naudas jūs gaunat būdami pliusais. Pavyzdžiui, daug kas pamiršta, kad būdamas pliusu, tu gauni naršymą basketinius LT be reklamų. Tau neiššoka jokie baneriai, niekas mobilą naudoja, jokia reklamytė tau neišdyksta. Jonas, pavyzdžiui, Miklovas sako, aš sako, vien dėl to būčiau pliusas. Aš ne, man trūktų. Bet tai nėra viskas. Q&A podcastai be jokių YouTube reklamų. Atitenka pliusam. Jokių integracijų nėra. Jokių integracijų viską jau esam padengę. Kiekvieną savaitę video tekstai ir audio tekstai tiksliau.
su įgarsinimu. Yra tekstai su audio įgarsinimu. Bendruomenė Facebook'e. Unikali bendruomenė. Didžiulė, šaršalas. Šaršalas. Tikrai yra tokių, kur norėtųsi išmesti. Ane? Bet didžioji dalis yra unikaliai fantastiški žmonės. Mūsų Facebook'o uždaroji grupė. Tai vat kas dar beje esat pliusas ir neturi grupės, vietos grupėje, tai parašykit mums arba tiesiog užklausą atsiųskit BN. Diskusijos. BN plus diskusijos. BN diskusijų grupė. Išskirtinis turinys pirmiems, pavyzdžiui, Homkes ir Kurtinaičio vasaros live jau yra pasiekę pliusus, visus kitus vieša. Netaktiškai. Pasieks tik tai netaktiškai, visokie intervai. Pavyzdžiui, galimybė komentuoti po naujienom basketinius LT. Ne? Tik, ir paskui laimėti prizus. Ir jo tap savaitės komentatorių. Jeigu gerai varai komentarą, daug prirenki laikiukų. Taip, liuks. Taip. Jei pagiri kažkurį vieną iš basketinius kolektyvų narių. Tada daugiau bus minusų, žinau, vis dėlto. Nes vis dėlto šitoj šaliai reikia paverkti daugiau. Mm. Paverkti ir paburnoti, tada tu geriau vis tik kažkaip. Ne, fantasy naujam sezone bus. Nu, įdomu, kaip sekasi. Negaliu pasakot labai daug, bet bus ir bus atskira lyga pliusams, kur atskiri prizai, visa kitka, žinai. Nesveikai daug turinio šiaip, nu, nebūt pliusų, jeigu tu domiesi krepšiniu ir nesi mūsų basketinius pliusas, vadinasi, su tai, nu, kažkas biški negerai yra. O ką tu aukoji vietoj pliusų? Ką žmogus turi aukoti iš savo kasdienybės? 5 eurai tavo yra ir tu už 5. Kai sako, kartais koks durnius žinai parašo, tai aš čia nieko negaunu, nes tu nieko neieškai, broli. Jeigu tu ieškai, tai čia yra turinio, per daug. Per daug ir privilegijų, ir turinio, ir visa kitka. Tai nebūt pliusų, mėgstant kašę, einant į basketinius LT. Nelogiška. Nelogiška. Taip po šitą antrą ir buvo galima katinti. Tarp kitko soldautas rytoj ASG, pilna arena jo. Su prancūzais. O, viskas. Ir plius pirmas ASG renginys, krepšinio renginys. Taip. Taip, buvo atnaujintas. Taip, atnaujintas renovacija, taip, ačiū. Oho. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.